Galim tęsti temą, kurią prieš tik pradėjom. Dėl kino politizavimo. Taip. Mano klausimas, kaip tu tai vertini? Kino politizavimą šiandien ar apskritai istorijos kontekste? Nes manau, kad kinas kaip masinės medijos priemonė, jisai visą laiką buvo politizuojamas. Tiek, žinai, nacistiniai Vokietijoje, ten Riesenštalio filmai ar panašiai, sovietų kinas buvo politizuotas. Šiandien jis irgi yra politizuojamas, galbūt tik tai kitokioj formoj ir kitokiems tikslams siekti. Tai aš tau pataisysiu Riefenštalį. Riefenštalį, atsiprašau. Tai. Lena Riefenštalį. Nu, tai propagandinis kinas jisai atvirai buvo deklaravo. Nu, taip. Kai žiūrit Valius Triumfą arba Šarvuotį Potiomkiną, tu žinai, kad tai yra propagandinis filmas ir nu, arba tau tinka, netinka. Šiandien tai žinau, jo. Bet dabartinis kinas, kaip aš suprantu, atvirai nedeklaruoja savo po politinių aspiracijų. Čia matyt klausimas, kaip mes interpretuojam tą atvirai ar netvirai. Pirmas dalykas tai yra, ar yra deklaruojama oficialiai pozicija, kad šitas filmas, na, nežinau, sakykime, remia feminisčių judėjimą, ar yra nukreiptas prieš kažkokią socialinę nelygybę, ar mes tai, taip sakant, ar mes tokias konotacijas išvelgiame apskritai žiūrėdami filmą. Tai to galbūt yra daugiau, kada mes per konotacijas išvelgiam, bet greičiausiai tai yra užslėpta žinutė iš filmo kūrėjų pusės. Nes šiai dienai kine yra, na, sakyčiau, pasigendama tuo tokio meninių iššūkių, kurios režisieriai bando pateikti publikai. Šiandien kinas žymiai labiau yra komercializuotas ir kadangi, na, tapęs yra daugiau verslų negu kad kažkokios ypatingai tas komercinis kinas. Kadangi jis yra daugiau, kaip jau minėjau, va, tapęs tokių pinigų gamykla, pinigų mašina, tokių fabrikų, tai vis tiek yra atsižvelgiama į auditorijas, kurie žiūri. Ir net iš principo yra filmai, kada yra numatyti jų, nežinau, kūrimai, grafikai visi, tai yra net nu, atsižvelgiama, kam yra kūriamas šitas filmas ir panašiai. Ir aš manau, gal natūralu, kad verslas atsižvelgia į tam tikrus socialinius judėjimus. Ir kinas lygiai taip pat atsižvelgė į, na, Me Too judėjimą ir matėme, kad, sakykime, labai greitai po tų visų Harvey Weinsteino skandalų išėjo filmai, kurie, na, tarsi demaskuoja tuos visus seksualinius priekabiautojus, ten Robertą Ailesą iš Fox News, apie tą patį Weinsteiną labai daug filmų dokumentinių dabar yra prikurta ir taip toliau. Jeffrey Epsteiną, va ten dabar berods serialas Netflix yra išėjęs. Taip. Sakykime, kinas pasidarė žymiai labiau politiškai reaktyvesnis į tas visas socialinės problemas. Ir tam tikrais klausimais irgi jas kelia, nu, tokiu gal nepasamoniniu lygiu, bet mažiau akivaizdžiai, kada mes turim tuos rebootus vadinamus, perdarimus, filmų, frančizių, kada, sakykime, visas aktorių, visa trupė yra pakeičiama iš vyrų į moteris, arba pagrindiniais veikėjais yra perspaustai galbūt pateikiamos moteris ir jas stengiamasi kažkaip galbūt dirbtinai padaryti geresnėmis, tobulesnėmis už vyrus. Bet kaip bent jau tenka kartais pasiekti fanų aplinkas, nežinau, blogus, Facebook, šitus forumus, tai daug kas pastebi tos dalykus. Tai gana akivaizdžiai, mano manimu, yra pateikiama. Pastebėjau, čia tokia marksistinė kritika gavosi. Tu teigi, jeigu gerai suprantu, tai kad apskritai tai yra tiesiog kapitalizmas, kuris daro tai, ko reikalauja auditorija. Ir nesvarbu, kokia tai būtų ideologija šitai vietoje. Jo, aš manau, kad gal dabar tas vyrauja, tada, kaip tu sakytum, marksistinė, gal net ne kritika, aš sakyčiau, aš daugiau taip iš... Tavo tokia rezumė buvo. Jis tu sakai tiesiog, kad nesvarbu koks veidas, svarbu esmė, o esmė yra kapitalizmas, kuris vieną dieną tau pasiūlys ten kokius westernus, ne, patriarchaliniam, pavyzdžiui, visuomenė, kas ten buvo 50-ais, nu, kai kurių tyrėjų teigimų. O dabar mes turime naują tokią, naujus vėjus politinius ir jis automatiškai reaguoja. Taip. Tai tavo tokia pozicija? Šiai dienai, manau, taip. Daugiau yra tokia pozicija. Dėl to, kad, kaip sakiau, kinas anksčiau, jeigu paimsim kokius 6, 7, 8 dešimtmečius, tas visas laikotarpis po to auksinio Holivudo kino amžiaus ir kai prasidėjo visos tos naujosios bangos,
Tai buvo toks, sakykime, ieškojimų ir atradimų metas. Jeigu europiečiai pirmieji pradėjo, ten su prancūzais, italais prieš akį, vokiečiai prisijungė, tai amerikiečiai tą labai atidžiai sekė. Ir jeigu pas amerikiečius galbūt nuo 50 iki 60 metų buvo toks, nu, negaliu įvardinti labai, kad štilius, bet, sakykime, mažiau buvo tų tokių kūrybinių ambicijų rodoma, tai nuo 60 metų, turbūt iki beveik 21 amžiaus pradžios, iškilo visi tie realiai žinomiausi ir šiandieną labiausiai linksniuojami režisieriai JAV, tiek Coppola, Scorsese, ir jie visi įvardyja būtent europiečius ir tas naujasias bangas kaip inspiracijas. Ir tie filmai iš tikrųjų būtent dėl to ir yra dabar įrašomi į kino istoriją kaip vieni geriausių, vieni tokių įsimintiniausių ir ryškiausių, todėl kad ten žmonės eksperimentavo. Studijos tais laikais irgi dirbo tokiu principu, kad yra režisierius, yra idėja ir jie rizikuoja. Šiandien studijos nebirizikuoja, šiandien studijos nebepriklauso individualiems įkūrėjams, prodiuseriams, jos priklauso akcininkams, didžiuliams koncernams ir tada gaunasi taip, kad nu, investuojama yra į filmus ir į projektus, kurie turi atnešti gražą. Niekas šiandien nebežaidžia jau tais principais, kad, na, ypatingai iš tų didžiųjų studijų, kad, ai, na, pabandom, pasižiūrėsim, nu, pavyks, nepavyks, nu, filmo kūrimas kainuoja labai brangiai, jis kainuoja milijonus dolerių ir kuo didesnė žvaigždės kvieti, kuo sudėtingesnį filmą statai, tuo jisai brangiau kainuoja. Ir tas biudžetas, tam biudžetui besipučiant, yra labai griežti reikalavimai, kad tas biudžetas atsipirktų ir netgi atneštų gražą. Tai manau, kad kadangi, sakau, kaip šiais laikais yra komercializuojamas tas kinas ir jis tas galbūt labai aiškiai matosi per tai, kokius filmus kūrė ir matai per tai, kad... Na... Ar labiau negu klasikiniam Hollywoodo laikotarpį, sakykime, nuo, žinai, tą, iki 60 metų? Jo, geras klausimas, manau, kad tada irgi labai vyko. Tada gal net vyko žiauriau visą tai iš principo. Taip, aš galvoju. Tada vyko žiauriau. Tai, sakau, galbūt čia iliustruoja kažkokį tai cikliškumą kino. Galbūt mes vėl grįšime į tą tokių ieškojimų ir atradimų kino periodą, kuris mus vėl žavės kažkiais naujais filmais, bet manau, kad šiuo tarpsniu tikrai yra, greičiausiai yra jo, esame sugrįžę į tą vadinamą auksinį Holivudo kino periodą, kada buvo išnaudojami aktoriai, režisieriai, buvo sąlygos dažnai netgi nežmogiškos darbo ir buvo irgi viskas dirbama ant pinigų ir ant pelno. Aš žinai, kokie buvo, nu, dar prieš kokius kelis metus, didžiausia kino studija, remianti, vat, sakykim, tą nepriklausomą independent kiną? Didžiausia kino studija, kuri rėmė nepriklausomą kiną? Jo. Galbūt Fox? Ne? Foxas, man atrodo, didesnės dalis. Dabar. Foxą nusipirko... išskyrus Fox televiziją, jo nusipirko Disney'us berods praeitais metais. Bet anksčiau buvo dar toks Fox Searchlight, tai va čia buvo jų tas vadinamas independent filmų, tas ta atšaka. Tai aš galbūt jau pasakęs, kad jie, bet jeigu atvirai, tai nesidomėjo per daug, kas iš didžiųjų labiausiai remia. Tai galbūt klystu, tai tu mane pataisysi. Ne, man tiesiog toks įdomus faktas, kad, sakykime, 5 metai gal pirmas buvo Disney'us, su Marvel'ais ir panašiai, žinai. Antras buvo Warner Brothers. Taip. Ir ta DC visa. Komiksų tematika. A trečias buvo Vainštinas. Taip. Trečias pagal, sakykime, nu, vat, pagal dydį ir kurie labiausiai galbūt buvo atviri naujoms idėjoms, buvo Vainštino kompanija kino. Tai neatsimink, kad Tarantino praktiškai su savo filmus iki kelių metų pasidarė. Jo, Vainštinas, jo, jis realiai pirmas jo toks pagrindinis, pirma didžioji studija buvo Miramaxas, tai va čia 10-metį praeito amžiaus, o po to jo perėjo jie į Weinstein Company ir iš tikrųjų, jo. Bet jie ir nėra iš tų major studijų. Ta prasme, jie nėra MGM'as, jie nėra ten Paramount ar šitas... Jie buvo treti pagal dydį. Ar tikrai? Holivude, jo. Prieš šitą visą skandalą. Žinok, aš abejoju. Aš nenoriu kažkaip sakritikoti, bet bijau, kad ne. Jie visą laiką buvo labai stipri nepriklausoma kino studija. Bet jeigu pasižiūrėsim, tarkim, jų... Nu, kiek milijonų dolerių juos vertino, aš skaičiau, kad prieš šitą skandalą jie net ketino parduoti savo studiją ir buvo vertinama jų studija apie ten 400 milijonų su visa jų absoliučiai šitą videoteką turimą filmų. Tai čia žinoma dideli pinigai be galo, bet na, tas pats Disney'us yra milijardinė korporacija ir Paramount'as yra milijardinė. Tai... Man tik atrodo, kad tiek Paramount'us, tiek ten Universal Pictures visus yra tokios
dukterinės įmonės, tų dviejų didžiųjų, aš jau nežinau dabar. Jo, jos ten yra, Time Warneris yra vienas, kuriam priklauso ir ten, jo, principė kažkiem priklauso dideliem konglomeratam, korporacijom šitas įmonės dabar jau, medija. Nebėra nepriklausomas kaip anksčiau. Nu vėl tas nepriklausomas, toks žodis, žinai, ginčytinas. Ginčytinas, žinau. Tai kaip ir pasakė, aš tu pritariu, kad kinas iš esmės negali būti nepolitinis. Apskritai visas mūsų gyvenimas, kai tam tikram politiniam buvė vyksta. Taip. Net jeigu nors kaimėtus išsidaręs ten Labanoro gyrioje, ta pati Labanoro gyrė yra kultūros dalis. Taip. Yra rezervatai, yra kažkas institucijos atsakingos už augalus, už gyvūnus, tai dabar, nu, gal kosmosas lieka, sakykime, pabėgti iš politinio buvio. Vėlgi, ketina politizuoti ir kosmosą, jeigu Trumpas įkūrinėja savo tą vadinamą Space Force, ten kažkokius kosmoso dalinius ir nori užkariauti kosmoso dominavimą įvykdyti, tai kinai, amerikiečiai lenktyniauja šitoj srity labai, indai yra įsijungę į šitas visas lenktynes, Europos Sąjunga nori būti kosmoso irgi, sakykim, tyrinėjimų lyderiai. Tai bijau, kad ir kosmosas greitų metų bus tikrai politizuotas. Jau dabar juk turime, turbūt ir teisiai labai įdomus aspektas būtų nagrinėti, kokie būtų vat, kosminių konfliktų, tarkim, padariniai, arba kaip juos reiktų spręsti apskritai iš tos teisinės pusės. Nes, kaip tu sakai, net klausimas apie mėnulį, tarkim, kam priklauso mėnulis? Amerikiečiai pirmi nuskrido į bedevėliavą, ar tai reiškia, kad mėnulis priklauso amerikiečiams? Nes, kaip suprantu, jie nori dalinti mėnulį į atskiras zonas, kurios vienoje, sakykime, tyrimus vykdytų viena valstybė, kitoje kita. Tai va. Tai nežinau, dėl to tavo politizavimo klausimo aš tada būčiau matyt linkęs sutikti su tavim, kad gal aš daugiau žiūriu per tą marksistinę kritiką tokią, bet aš manau, kad dabar tiesiog dabar tiesiog toks yra periodas. Aš suprantu, bet aš manau, kad yra stipri pozicija ir iš esmės jinai turbūt yra teisinga, bet vat, jeigu palygint lietuvių sovietinį kiną, kuriame irgi buvo, nu, mes turim atvira valstybės politika ties kino, taip, kokios turi būti vertybės ir panašiai, žinai, Lenino ten ta garsioji frazė, kad kinas ir mums yra svarbiausios iš menų. Taip. Ar žinai, likusią citatos dalį? Ne, ties pasakys, nežinau. Dėl to, kad kinas yra mums svarbiausios iš menų, dėl to, kad proletariatas yra neraštingas. Mhm. Nu, tai nemanau, šis ne, kad dabar kažkas labai pasikeitė. Aišku, žmonės rašys skaityti moka, bet dabar būtų galima pakeisti tą neraštingumą nemaslumu. Sutinku. Bet mano mintis yra ta, ką aš noriu fiksuoti, tiesiog, kad sovietinė kine, režisieriai ir visas kūrybinis aparatas, jie žinojo tam tikras asilikas, kurias tu gali laviruoti. Taip. Bet tu žinai, ta žodis ideologijas, nuvalkytos yra, nu, bet sakykime, tu žinai tiesiklės ir tada Hebra bandydavo, nu, tas Lietuvos kontekste, tai ta terminas yra Ezopo kalba, kažką pasakyti, kas būtų suprantama tik tai va vietiniam kontekstui, galbūt Baltijai, galbūt Lietuvai, ir galvosi žaidi tokį šizofreninį žaidimą. Paviršius yra teisingas, apačioje kažkokie įdomesni ženklai, simboliai, galbūt metaforos. Tai visą kontroversijos niekas nenorėjo mirti. Aš manau, kad dabar, su dabartinė situacija, taip gaminkina neįmanoma. Jo, sutinku. Ta prasme, dabar tas laikotarpis buvo apibrėžtas labai konkrečių, sakykim, polių. Turėjome šitą sovietinį polį, kuris buvo, na, okupantų, ir turėjome savo nepriklausomybės polį, kuris buvo, na, okupantų užgniauštas. Tai turėjom tą konfliktą ir dauguma tų režisierių to meto, jie apie tai puikiai suvokė. Gal net didžioji dauguma iš jų buvo gimę nepriklausomybės metais. Ir ta atmintis jiems leido ieškoti būdų, kaip galima būtų tą nepriklausomą mintį ir tą, na, laisvos Lietuvos idėją ar net kažkokį atprisiminimą generuoti per kiną, sukurti tuos vaizdinius. Ir kaip tu sakai, niekas nenorėjo mirti, yra tos scenos su tais rūpintojėliais. Ir, nu, turbūt vienas labiausiai tame filme analizuojamų dalykų yra
ką tas rūpintojėlis reiškia. Nu, kiek teko bendrauti su žmonėmis, kas žiūrėjo tą filmą sovietmečiu, vyresnės kartos žmonės. Jie tą interpretuoja kaip tam tikrą tarsi dievo rūpinimasi tą nepriklausomą Lietuvą. Ir kad ta Lietuva nėra užmiršta, nors jinai yra šiuo metu ir po sovietų padu. Neseniai žiūrėjau Griškevičiaus filmą, Laikas eina per miestą. Panaši istorija. Ten tas galbūt toks daugiau šiokios tokios aliuzijos yra į ten Dzigą Vertovo šitą žmogus su video kamera ir realiai jisai gaudo visą tą Vilniaus absoliučiai miestą, žmonės ir tiek meniškai, tiek idėjiškai labai įdomiai viskas yra ten sukrupta, bet matome, kaip ten yra pasakojama realiai Lietuvos istorija tų vaizdinių pagalba ir ten yra užčiapama tiek viduramžiai, tiek sukilimai ir jeigu filmuojamas kapas, ant kurio yra parašyta 1863, tai gali būti interpretuojama kaip paprasčiausia mirties ar gimimo data, bet istorijoje žinome, kad tai yra sukilimo, vienas svarbiausias sukilimo prieš Rusijos imperiją data. Ir panašu, kad va tie dalykai, jie prasibrauna tame filme. Tie tokie momentai, akcentai, kurie mums leidžia suprasti, kad ta nepriklausomos Lietuvos idėja yra gyva ir jinai konfrontuoja su tais vaizdiniais. Tai nežinau, ar čia toks labai eizenšteiniškas konfrontavimas, kada yra data sukilimo, kuri, sakykime, yra užkeičiama kadrais, kurie yra iš kažkokio tai Lenino maršo tenais, kur žmonės žygiuoja nešinijo portretais ir Sovietų Sąjungos vėliavomis. Bet matyt, šiandien tokio kino nebūtų, nes mes jau nebeturime tokio akivaizdaus priešo. Šiandien daugiau vyksta diskusija apie tai, kas yra mūsų draugai ir kas yra mūsų priešai. Ir tas mūsų toks gal kūrybinis, neturime tokio kūrybinio nuslopinimo, kuris buvo tada. Ir nebeturime tokių aiškių taisyklių. Ir dėl to žmonės nebeieško tų būdų, kaip galima būtų išreikšti vieną ar kitą mintį. Nu jo, aišku, ten, kai tu žinai, ko negalima daryti, tai paradoksaliai tai tampa stiprus kūrybingumo šaltinis. Bent su vietmečiu tai buvo. Aš tai skirčiau šiaip, dabar nepabėgant nuo šitų dviejų konkrečių filmų, aš tai skirčiau Laikas eina per miestą, Grikevičiaus, ir Niekas nenori mirti. Man Niekas nenori mirti, tai yra vis tiek raudono žmogaus filmas. Žalkevičius buvo gal ne genius, bet labai gabus žmogus. Tai jo filmai ypatingai vėlesni rodo, nu, tokius, sakime, aukščiausią meistrystės laipsnį. Netgi ten ta visa Pietų Amerikos trilogija, nežinau, ar teko matyti jos. Neteko, žinok. Jeigu atvirai, Žalakevičiaus turbūt tik vieną filmą ir teko matyti. Nors ir gėda prisipažinti. Nu, tai, aš tai, jeigu parekomenduočiau, tai jo Vienos dienos kronika. Uh-huh. Ir 63 metų filmas. Sakyčiau, gal tuo metu tam filme man labiausiai matosi ta tokia vis dar ambivalencija, nepasirinkimas jo. Tarp to, kas teisinga, aišku, dabar kas teisinga, čia toks irgi klausimas. Ir to, ko reikia. Bet jau Niekas nenorėjo mirti, jo švituoklį mano supratimo jau nusuko į oportunizmą. Mhm. Jeigu pamenė tą sceną, kur Babkauskas, ten jau žmoną privartavo partizanas. Taip. Ir tada toks apolitiškas kaimietis, Lietuvos valdžios gyventojas, supranta, kad reikia kažkokį daryti politinį veiksmą. Ir ten pasislėpęs į spintos vos ne, tą partizaną privartavant jo žmoną ten sudaužo. Taip. Na, tai va tokie kadrai man asmeniškai žymiai iškiau parodo, apie ką filmas, negu ten Rūpintojėlis, jeigu arba ten buvo, kada vaiką pasmaugė mėsą iš partizano, uh-huh. Prabėga kiškis baltas. Taip. Tai, nekaltumą. Jo, man čia tai žinai tokie, aš sakyčiau, kad šitoj situacijoje, jeigu anksčiau buvo, jeigu mes turim tą pagrindinį momentą, kad tu darai kiną ir tada kažkokia duodė duoklę, sovietiniam cenzoriam, ten, nežinau, pagrindinis veikėjas komunistų partijos narys, arba ten kokia nors Sovietų Sąjungos vėliava iškabinta didingai. Tai šitoje vietoje gavosi atviršas momentas, gavosi, kad buvo daromas filmas prosovietinis ir danėjama tam tikrą duoklį vietiniam žiūrovom. Taip, tie kadrai su Rūpintojėliu, ten pats Žalakevičius minėjo, kad Aitvaro Laimonas Noreikos personažo vaidmuo yra toks
paslaptingas, daugias sluoksnis ir jo pakankamai tokia graži mirtis yra tam tikras reveransas. Bet sakau, aš tai tiesiog manau, kad yra raudonas filmas. Jis yra geras filmas, jį reikia žiūrėti, bet nežinau, ar šiais ar pradės metais, man atrodo, per vasaro 16 rodė jį Lietuvos televizija. Tai čia buvo klaida. Taip, buvo. Čia buvo klaida, mano supratimu. Daug kas ir išreiškia tą kritiką, kad tai buvo klaida. Bet tada vėl prasidėjo ta, na, diskusija. Čia tas filmas, kaip tu vat pasakytum, kad raudonas ar neraudonas. Aš nematau, nu, aišku, diskutuot galima, bet aš negirdėjau, vat, čia yra pagrindiniai argumentai, kuriuos pasakiau, manęs neįtikina. Neįtikina. Mhm. Suprantu. O tave įtikina? Žinai, jeigu atvirai aš apie tą filmą tiek daug tikrai nesupraleidęs laiko galvodamas. Ir gal ir vertėtų, žinai, tai vienas vis tiek tokių ryškiausių filmų turbūt Lietuvos kino istorijoje. Ir ta diskusija dėl jo yra labai rimta. Tavo mintis aš turbūt sutikčiau iš dalies. Žinoma, galima turbūt būtų žvelgti ir iš praktiškesnės pusės. Netgi ta scena su tuo kaimiečiu, tu galbūt lendi tokį daugiau jo tas politinės konotacijas išvelgi. Jeigu žiūrėti iš grinai siužetinės pusės, mes matome, kad ten yra prievartaujama ta žmona, bet jinai ten visai kaip ir leidžiasi, kad tas įvyktų. O tas vyras iš įniršio tą padaro. Net gal bandoma tai truputį subanalinti tą situaciją, nes tarsi tam vyrui didelės problemos nėra, kad žmona yra prievartaujama, jisai slepiasi tol, kol jinai ten vos neleidžiasi, kad tas būtų daroma. Ir tada jisai tarsi įniršta ir supyksta vos ne ant to žmonos labiau negu ant to partizano, kuris ją bando išprievartauti, bet jisai, nu, sakykime, įniršį išlieja ant to partizano. Nes ten berods jisai mini, kad ten tu sterva ar dar kažkaip ten jie pavadina, kad maždaug tu čia jam rangaisi ant kaklo ar kažkas tokio. Tai, bet, kai tu savo mintį pasakei, kaip tu tą sceną supranti, aš jo, visai gal sutikčiau, kad yra toksai momentas, kad tasai žmogus sėdi toj spintoj, atrodo, kad yra pasiruošęs nieko nedaryti, tačiau jau, vat, kai tokia, toks momentas ateina, jis tik tada išlenda ir išvelgia tą tokį kažkokį politinį kontekstą arba bando politizuotą veiksmą. Aš manau, kad tai natūraliai sekas bendro konteksto. Pačio filmo. Tai turi tos keturis brolius lokius, ten kūrinčius šviežią naują ateitį. Vienas ten stato tiltą. Taip. Adomaitis, kitas ten iš karo grįžęs, irgi ten kovojas už tautų draugystę. Ir visi keturi jie tokie yra, nu, būsimi Lietuvos statybininkai būsimos ir vat, šalia tu turi tokius kažkokius marginalius, kaimiečius, nu, kurie yra šiame politiški. Taip. Čia buvo dauguma Lietuvos, iš esmės, karo metu. Plius ten rodoma, nu, kaimas, provincija, turbūt tenais tas politinis gyvenimas taip inirtingai ir nevyrė. Nu, atsiminkime, kad tarpukario Lietuva apskritai buvo kaimas. Taip. Tiesiog ne Vilniaus nebuvo, buvo Kaunas, kuriame žmonės pasakojo karvės ganydavos ir, nu, Lietuva buvo kaimas, kiek jis įvyko, politinis gyvenimas, jis tiek vyko kaimuose. Ir šiaip pasitomėjus tą istoriją, kaimų ten, galiu pasakyti, kad vyko inirtingesnis gyvenimas politinis, negu galim pagalvoti iš pirmo žvilgsnio. Taip, žinok, aš dabar irgi supratau, kad nesąmonę pasakiau, nes net neseniai dar kart skaitytam Valtorių šešėlyje tą iš tikrųjų labai gerai iliustruoja, kaip važinėdavo tie parlamentarai Kauno į kaimus ir tenais iš tikrųjų. Na, jeigu reik suprast, kad Putinas iš atsiminimų visą tai pasakojo rašo, tai nemažai būdavo susibūrimai klausytis tų visų debatų ir diskusijų, kurios ten vykdavo tose kaimo centrinėse aikštėse. Jo, aš dabar perskaičiu tų Ragnų miestelių istoriją. Tai mes ten turime ir birželio 23 sukilimą, kada kaimiečius kažkur gavo ginklą, sukilo prieš sovietų valdžią, tada po savaitės atėjusi vokiečių okupacija, kur iš kurie žmonės prisidėjo prie to baltaraišiai ir panašiai. Ir tada galiausiai tuo metu sovietų partizanus, kurie slėpėsi miškuose, lietuvius prokomunistinius partizanus, ir galiausiai kuriuos pakeitė, kada grįžo antroji sovietų okupacija, kuris pakeitė tada jau lietuvių, nu, jo tautiškai nusiteikė partizanai. Tai ten skaičius miestelė buvo tuo metu gyventojų apie 1000, žinok, apie 20%. Suimti, žuvo, ištrimti, ne dėl politinių kažkokių aspiracijų. Tai pas skaičius gal netgi didesnis buvo, žinai, ten užtenka, kad tu ten mokė skaityti arba biškai daugiau turtų, tai ir užtenka, kad tu ištrimtų. Bet aš manau, kad su radiju, su medijų, sakykime,
19 amžiaus pabaigoje, jo, mano tas politiškumas buvo labai didelis. Bet kada kaimuose atsirado radijas, kada atsirado laikraščiai kažkokie, ta politinė sąmonė didėjo ir kažkokie ten vis tiek procesai vyko. Tu turi savo podcastą. Taip. Po premjeros, vienas. Taip. Šiuo metu truputį yra sustojusi veikla dėl kitų darbų, bet planuoju greitų metų tavęs irgi įkvėptas atgaivinti. Kodėl šitą sustoja? Formatą. Žinok, sustojo dėl tokių labai praktinių priežasčių. Turbūt svarbiausia tai buvo tas koronaviruso pandemija užklupusi. Nes... Netikiu tavim. Netikiu? Hmm. Žinok, buvo tas... Aš manau, sustojo dėl pačios nepraktiškiausios priežasties. Tingėjimo? Meilės. Gal kažkiek ir dėl to. Bet žinok, aš vis tiek esu žmogus, kuris kažkaip, kai užsibrėžiu, noriu tą daryti, tai manau, kad būčiau radęs laiko. Manau, kad čia daug kas susipynė, sakau, ta pandemija, jinai manyje iššaukė tokį tingumą. Kitas dalykas, užsidarė kino teatrai, nebebuvo naujų filmų. Žinoma, mano formatas podcasto labai leidžia plačiai aptarinėti filmus, ne tik naujausius, bet ir senus, klasikinius, ir aš turiu daug tenais būdų ir galimybių tą daryti, bet kažkaip matyt tas aptingau ir tiesiog dabar jaučiu, kad po truputį vėl įsivažiuoju ir jau... Manau, kad greitų metu bus išleista nauja serija. Tai bus labai malonu ir tave ten pakalbėti, gal kiek populiaresnėmis temomis, bet manau, kad bus labai įdomu išgirsti ir tavo įžvalgų. Gerai, tai tu man atsakyti į klausimą, nes aš kažkaip ilgai apie tai mastau. Tu savo podcast'e užsiemė, sakykime, kino kritiką. Nu, sakykime tokia. Daugiau populiare, bet aš... Kaip šiaip sakius? Taip. Kino kritika, bet daugiau populiare. Aš stengiuosi ją daryti tokią suprantamesnę. Kokia jos prasmė kino kritikos yra? Mano kino kritikos ar apskritai tu norėtum žinoti? Apskritai. Matyt, kino kritika apskritai yra toksai mąstymas apie filmą, apie kiną apskritai kaip apie formą ir analizuoti įvairiausius jo aspektus. Nuo pradedant estetinių kažkokių galbūt estetinio pateikimo iki idėjų ir temų, kurios yra nagrinėjamos tose filmuose. Daug kas galbūt kritika šiais laikais maišo su nuomonė. Ir tada gaunasi, kad tarsi kritika tai būtinai turi pasakyti filmas geras ar blogas. Kritika iš esmės neturi to pasakyti. Kritika gal tokiam klasikiniam supratime yra kažkoks analizavimas kažkokio tai subjekto per tokį atsitraukimą. Iš didelės distancijos, kada tu tarsi bandai visiškai pašalinti bet kokį subjektyvumą, kuris gali būti. Manau, kad tai nėra įmanoma pilnai padaryti, bet geri kritikai sugeba kaip įmanoma objektyviau pateikti. Nesakau, kad tai bus 100% objektyviai, bet kaip įmanoma objektyviau apžvelgti filmą vienokiu ar kitokiu per vienokią ar kitokią prizmę pažvelgti jį. Pas mane du momentai tada yra. Reiškia, pirmas, tu turi prielaidą, kuri teigia, kad įmanoma objektyvi kritika be normatyvinio krūvio, tai aš tom netikiu, kad bet kokia analizė, kad ir kokia būtų iš kino kritikos pozicijos atsitraukusi, jinai visą laiką turės tam tikrą rekomenduojamą arba nerekomenduojamą krūvį. Sutinku, aš dėl to ir sakiau, kaip įmanoma labai objektyvesnė. Objektyvumo turbūt 100% nebus, nes vėlgi kiekvienas žmogus yra savai angažuotas, jisai turi kažkokį susiformavę skonį. Kartais tiesiog aš manau, kad bent jau didžioji dalis kritikų, kurie yra ypatingai orientuoti į didžiąją publiką, plačiasias mases ir jiems rekomenduoja filmus arba nerekomenduoja, jie yra prisėmę tokį labai, sakyčiau, banalų požiūrį tiesiog rašyti filmas geras, blogas, paremta jų asmeniniu skoniu. Ar tai yra gerai, ar tai yra blogai, klausimas, nes... Jeigu ta žmogus yra kažkoksai labai nusipelnęs, kiną ilgai studijavęs ir tikrai labai iki smulkiausių niansų suprantantis, tokio žmogaus nuomonė turbūt galima būtų sakyti, kad yra objektyvesnė už to žmogaus, kuris tiesiog mėgsta žiūrėti filmus ir sako, man šitas filmas patiko arba nepatiko ir per daug neargumentuoja. Tai aš šiandien matau daug žmonių, kurie tiesiog mėgsta žiūrėti filmus, jie sako, o man patiko arba nepatiko, kažkokių labai detalesnių argumentų, kodėl, aš pasigendu. Bet manau, kad yra žmonių, kurie gali pakankamai objektyviai tą pasakyti. Nepasakysiu, kad tai yra jų nuomonė bus teisingiausia, bet bus teisingesnė už tų, kurie tiesiog pasakys, nežinau, man patiko arba nepatiko. Čia turbūt jau klausimas yra apskritai
nebūtinai su kinu, kiek su menu apskritai. Galima imti tą man asmeniškai labai nepatinkantį argumentą. Skonio reikalas, arba čia vienam patiko, kitam nepatiko. Aš sutinku, kad yra skonis, yra filmas, gali žmogui patikti arba nepatikti, bet net jeigu filmas yra geras, bet žmogui nepatinka, jisai turi išvelgti, kad tame filme yra kažkas. Jis negali dabar atmesti, pasižiūrėjęs, pavyzdžiui, na, nežinau, paimsime kokį ten Godaro Breathless filmą, ne? Ir, nu, aš suprantu, kad tikrai bus žmonių, kuriems tie filmai, na, nepatiks, tai tikrai, na, jis yra jodai baltas, pradėkime nuo to. Yra daug žmonių, kuriems nepatinka jodai balti filmai de facto, kažkodėl. Jiems tiesiog jodai baltas filmas, jie bėga nuo jo, nežinau, kaip nuo kryžios. Aš nelabai suprantu šito fenomeno, bet, nu, taip yra. Tai ar tas žmogus objektyviai žiūri filmą? Ne. Ir ar tada žmogus, kuris galbūt turi gilesnį supratimą apie kiną, pateiks vieną nuomonę, tai aš manau, kad jis bus svaresnė negu to žmogaus, kuris net nežiūri filmo, nes jisai yra jodai baltas. Tai man dėl to atrodo, kad skonio reikalas jau yra toksai, nu... Aš tokie bražinau, kurie nemėgsta jodai baltų. Nu va. Yeah. Aš manau, mes abu pažįstam tokių žmonių, tikrai ne vieną. Aš smeškai nepažįstu jų, bet aš tiesiog įsivaizduoju, kad tai buvo žmonės, jeigu žinai, filmo vieno blokštį. Taip. Ir jis buvo jodai baltas. Taip. Ir po to kažkas sugalvojo jį nuspalvinti juostą. Taip. Tai aš teko matyti tą spalvotą juostą, tai toks vaizdas tarsi lavonui padarytas makiažas. Jo, tai būna, kai nuspalvina tos. Remasterina tos filmus tenais. Nu, jų tai baltus. Nu, toks tai įdomus sprendimai, tie kūrybiniai būna paskui yra žmonės, bet dabar aš nenoriu tą visą skonio klausimą. Aš irgi nepripažįstu, kad čia yra legitimus argumentas. Kad, nu, viskas ir su skoniu, žinai. Dabar... Taip. Čia iš mės, menas prilyginamas tada yra maistui. Iš principo. Žinai, man patinka, nu, vat, ką tu dabar pasakysi žmogui, kuris mėgsta šparagus, ne. Galbūt mes žinom, kad aš čia tokiu mačiu tenkščiau gyveno Lietuvoj, kuris mėlį valgydavo. Taip. Ir jeigu jai skanu, bet ar tai universaliai yra, žemė yra skani, nu, aš nemanau. Sutinku. Bet tu man atsaky į klausimą, tu pasakyk, kas yra kino kritika. Tai šitą aš tau... Jo, tu turėjai oponavimus. Tai aš tik tai pirmą tą apie objektyvumą daugiau norėjau pasakyti, kad aš nemanau, kad kino kritika turi būti objektyvi, kiek aš manau, kad gera kino kritika turėtų stengtis siekti objektyvumą. Objektyvumas turėtų būti kaip siekiamybė. Jo tikrai niekad nepasieksi, čia kaip koks komunizmas. Nu taip, idėjiškai skamba kaip ir gerai, tiesiog praktiškai tu jo niekad nepasieksi, mano manimu. Tai su kino kritika panašiai. Tiesiog reikia eiti link to. Tai manau, per tą apmąstymą filmo gilinimas ir patį techninį kūrimo procesą, idėjinį procesą filmo ir visa kita, tu gali bandyti išryškinti kažkokį objektyvumą. Bet jis tikrai nebus galutinis. Ne, nu vėl. Tai... Tau šitas nepatinka mano. ne, man patinka tiesiog tai, kad kažkas yra nepasiekima, tai nereiškia, kad to nereikia siekti. Sutinku, taip. Tai aš ir sakau, aš manau, kad... Bet kur komunizmą pasakė. Dabar, pavyzdžiui, kur kažkas raudonas klausytųsi, tai jis pasakytų, tai jo... Nei absoliuti meilė, nei absoliutus gėris. Nėra pasiekime mūsų visų gyvenimai, taip. Kol kas mes žinome, kad galutinis tikslas, jeigu toks yra mirtis. Taip. Tai jeigu tokį masinį paradigmą turėtų, tai gaunasi, nu, prasmės nėra. Kaip? Yra, tai aš sakau, jeigu įmant kino kritiką grinai. Aš ir manau, kad siekiamybė turėtų siekti. Aš manau, kad mes jas nepasieksim, bet visą laiką ir yra. Čia kaip, va, tu sakai, mirtis, žinai, gyvenimo prasmė kokia. Aš manau, jas irgi visą laiką sieki ir ieškai. Tai, ta, žinai, objektyvi kino kritika, tu jas sieki ir ieškai. Tiesiog aš manau, kad tu jas niekad nepasieksi. Aš nesakau, kad nereikia tada sakyti to daryti. Nes manau, kad priartėjimai net pakankamai, net, nu, tokie, sakykime, priartėti prie to objektyvumo jau yra didelis pasiekimas. Aš nes, nu, 99% turbūt žmonių, kurie rašo apie kiną, jie toli gražu nepriartėja. Ir turbūt tiek aš, tiek tu dar, kai rašo, mums irgi dar yra, na, toli iki to priartėjimo, net prie objektyvumo. Aš nesistengiu objektyvumą pasiekti. Nu va, tu iš viso, pavyzdžiui, gal nesistengiu. Tu turi savo kriterijus, pagal kuriuos tu, na, tai kiną vertini. Prie to klausimo. Taip. Tu atsaky, kas tavo supratimu yra kino kritika, bet mano klausimas buvo, kokie prasmė. Nes aš tiesiog tokį trumpą įvedą padarysiu, sakykime, kokiam 60-metį kino kritika, kaip tokie egzistavo, jinai turėjo labai aiškias funkcijas. Pas amerikiečius tai buvo, tu eini į kino teatrą, taip. Tu nenoris praleisti savo laikro pinigų veltui, tu paskaitai kažkas geras recenzijas, jeigu ten įbardas susiskeliu, duoda du nykščius, taip. Tu žinai, kad daugiau mažiau bus geras filmas, tai ne.
Sovietmečiu irgi ideologinė funkcija tarnavo. Kino kritikas, mes žvelgdavo, turbūt pagal formaliai tai turėjo žvelgti tam tikrus fašistinius, arba, nu, tai būtų neigiamas, arba teigiamas komunistinius tam tikrus motyvus. Tai vis apskritai pati kino kritiko tokia kaip instancija neatkeliauja iš modernybės. Taip. Nes gaunasi, kad atsiranda toks naujas kūrybinis fenomenas, kaip genijus, čia Kantas kaltas yra, Manuelis, jisai suformuoja pagrindus genijos estetikai. Ir jeigu anksčiau menininkas buvo tiesiog tarpininkas viduramžiais tarp dievo, antikiniai greikiai tai buvo tarp tikrovės, gamtos, kosmoso galbūt teisingas žodis. Ir jis yra tiesiog tarpininkas, kuris transliuoja tam tikrą mūzų įkvėpimą. Dėl to mes turime mūzas, kurios tau kažką įkvėpia ir tu tiesiog kažką darai. Ir tu meldies to mūzom įkvėpimu ir viduramžiais vėl grįžta prie to, buvo dievas. Su genijos estetika ta visas šaltinis kūrybiškumo perkelimas yra subjektą į žmogų. Ir gaunasi, turi tam tikrą disonansą tarp paprastos publikos ir genijaus. Tai atsiranda kritikas, kuris irgi yra paprastas žmogus, bet pagal savo išsilavinimą jisai paaiškina, ką čia jis padarė tas genijus, kodėl tai yra gerai. Taip. Dabar mes nebegalime šito žaisti tokių žaidimų. Nes mes žinom, kad žiūrovas, stebėtojas yra neka turbūt mažesnis kūrėjas, nu, čia tai pasmodernė, pasmodernė tezė, negu pats kūrėjas. Bartas agresioji ištara, autorius mirtis. Taip. Bet su jie galima ginčytis, bet mano supratimu, dabartinė vat, visų žiūrovų mąstymas toks ir yra. Jiem autoriteto nereikia, kad paaiškintų, kas yra kinas. Tada atimkim dar plus tą institucinį visą dalyką, dar atėnantį, ne? Mes turime kas tarybas, apdovanojimą ir panašiai, taip, kur reikalingas kažkoks tai, nu, išmanimas atėnantį su įsilavinimu kino, ne, duotėm premijas. Visi kino žurnalai, visos recenzijos yra dotuojamos valstybės. Aš nesakau, kad jos neturi būti dotuojamos, bet jos yra dotuojamos, jos nėra perkamos, jos nėra populiarios, o jeigu ir perkamos, grinai iš įpročio yra. Tai dabar tu tą atimk, institucijų poveikį ir va tokia tradicijos, kurioje, mano matymu, šiuo metu yra nebeaktuali. Ir tada kas lieka kino kritikai? Kaip jos prasmės šaltinis? Tikslas? Čia tu gerą palėtį į kampą. Šiandien iš tikrųjų turbūt žmonės mažiau skaito recenzijų. Ta galim, vat, kaip tu sakai, puikiai matyti iš to, kas yra remiama, kas nėra remiama. Ir... Sakau, nesakau, kad nereikia remti. Jo, aš suprantu, aš tiesiog sakau, kad pats faktas, kad taip, iš tikrųjų tie visi leidiniai kinas, ten 7 meno dienos, kur apskritai plačiau į kultūrą žvelgia. Faktas, žmonės turbūt nepirks šitų leidinių, jeigu jie būtų komerciški, jie bankrutuotų jau po pirmo mėnesio. Bet, kaip tu sakai, aš manau, reiktų juos remti, nes tai yra... Tai kritikai auditorija šiokia tokia yra. Dauguma žmonių, manau, prie tos kritikos nedauga. Tiesiog tai yra laika ir protinis gebėjimus, sakykime, reikalaujantis tam tikrų resursų dalykas. Na, vis tiek atsiversti recenziją ir skaityti 600 žodžių tekstą, kažkokią polemiką apie tai, ar koks yra filmas, ar apie ką apskritai yra filmas. Dauguma žmonių sako, kad jiems tai sugadina filmą. Kaip ir yra žmonės, kurie sako, kad traileris, tas, na, anonsas filmo, jiems sugadina filmą, dėl to jie jų nežiūri, nes ten tarsi visą informaciją absoliučiai pateikia apie siužetą. Ir jie tada nori eiti, tarsi turėdami visiškai nulinį supratimą apie tai, ko jie eina. Vat ko jie eina į filmą. Ir ką tu sakai, kad galbūt anksčiau, taip, ten vat, antram, trečiam, ketvirtam dešimtmečiuose tos kino afišos ir recenzijos, jos grinai tokią praktinę funkciją atliko, kad, na, vat, aš paskaitau ir nusprendžiu, čia man verta, neverta eiti į filmą. Šiandien to iš dalies yra likę, kada yra tos recenzijos ir žmonės, na, paskaito eiti, neiti. Bet ta, gal, vat, prancūziška iš tų kajėdų cinema, kur atėjus tradicija yra kino kritikos, jinai jau yra mirštanti. Klausimas, ar jinai visiškai numirs, manau, ne, bet bus liksta, sakykime, intelektuali publika ar, na, nežinau, žmonės su pretenzija į intelektualumą, kurie norės tą skaityti ir norės apie tą filmą išgirsti kiek kitaip. Galų gale turim vertintojus, kurie dirba prie visokių kino festivalių ir viso kito, įvairių kino renginių, kur jau renkasi vėlgi kitą publiką, bet ten jau žmonės, man atrodo, labiau vertina kino kritikų ir apskritai kino kritikos žodį. Ir ten jau turi kitą svorį visiškai. Klausimas, ta auditorija vėlgi maža, bet gaji,
jeigu matom, kad į kino pavasarį žmonės eina ir tas žiūrimumas yra tikrai kasmet turbūt didesnis, tas festivalis tikrai labai sėkmingai vystosi, belieka turbūt tik tai klausti, kodėl. Ar tai yra daugiau jau tapęs mados reikalas, ar tai yra iš tikrųjų dėl to, kad žmonės nori žiūrėti kažkokį rimtesnį kiną, nori žiūrėti nekomercinį kiną ir nori galbūt labiau gilintis į tai, apie ką kinas iš tikrųjų kalba. Ir jeigu nori, tada manau ir skaito tą kritiką. Bet aš sutinku, kad jeigu taip praktiškai iš tikrųjų visiškai žiūrėt, aš visiškai pritariu taip. Kino kritika yra iš principo, turi žmogui atsakyti į klausimą, ar jam verta žiūrėti filmą, ar jam neverta žiūrėti filmą. Bet šiandien jinai yra supaprastinta iki žvaigždučių ar liuksų ar dar kažko, kas žmonėms pasako, va, 5 žvaigždutės, puikus filmas, ten įvertinimas 2/10, prastas filmas ir žmonėms daugiau nieko nereikia. Aš esu daręs epizodą, ten daugiau truputį kritikuodamas IMDb, kuris yra nu, populiariausias turbūt tinklapis, žmonėms eiti ir pasižiūrėti filmas geras ar negeras. Ta filmą vertina žmonės. Ta prasme, tai yra toks vox populi, kuris yra klausimas, ar tie žmonės nusimano apie kiną. Ir tada gaunasi taip, kad gal iš tikrųjų kai kurie filmai yra įvertinami prasčiau, nes jie yra jodai balti. Ir žmogui tiesiog nepatinka jodai baltas filmas ir jisai įvertina į vienetų. Ar tokia nuomonė legitimi, mano manimu, ne. Bet kaip tu sakei, taip. Žmonėms autoritetai šiai dienai yra nebereikalingi. Tas yra matoma ne tik kine, tas yra matoma absoliučiai visur. Politikoje vienas turbūt skambiausių argumentų Brexito kontekste visam buvo, kad žmonėms atsibodo ekspertų nuomonė. Žmonėms nereikia ekspertų nuomonės. Kai išėjo ekonomistai, išėjo politikai, teisininkai, pasakė, kad na, šitas išstojimas iš Europos Sąjungos bus katastrofinis, bus na, tikrai labai daug iššūkių kils, kurie yra visiškai bereikalingi. Žmonės pasakė, kad jiems nusispjau. Pasakė, kad na, va čia prognozuoja vienais metais vieną, rezultate gaunasi visiškai kas kita. Čia gal irgi klausimas per didelis pasitikėjimas ekspertais ir kritikais ir vėliau žmonės galbūt nusivilia. Bet čia turbūt viskas išplaukia iš to, kad nieko neįmanoma vat, objektyviai ir net 100% numatyti. Bet žmonės tarsi į tuos ekspertus anksčiau atsisukdavo ir tikėdavosi iš jų, kad jie jiems pasakys, kaip yra ir arba kaip bus. O kai viskas taip, nežinau, galbūt šiais laikais ta nuvalkiota frazė labai greitai dabar viskas sukasi, labai greitai viskas juda, tobulėja, keičiasi ir netgi tiems ekspertams tampa sunku suprasti ir netgi sunku vertinti ir nuspėti, kaip kas bus. Dėl to jų prognozės tampa vis neiškesnės, vertinimai vis abstraktesni ir žmonėms iš to tik tai daugiau chaoso. Ir jie dėl to turbūt nusprendžia, kad geriau jie patys vertins. Filmas geras, blogas. Ja, čia daug dalykų tai suėna, žinai, čia galima didelį pjūvį iš šitos problematikos daryti. Sakykime, galim, aš fiksuosiu du momentus. Mes turim pirmą dalyką, mes esame informacijos amžiuje. Internetas viskas anksčiau, tas pats, jeigu grįžtam prie kino kritikos, tai buvo informacija konkrečiai susijusi su kinu. Ir jos nebuvo daug. Keli žurnalai Lietuvoje buvo, nu ką, tas kinas, aišku, Macaitis. Taip. Ir tas laukas yra uždaras, tu daugiau mažiau, jeigu tau įdomu, tu nori kažką teoriją turėti, paskaitai, baigti, dar kažkokie buvo lydiniai. Dabar tu atsidaryk internetą, tu turėsi visus skaitmenizuotus kaširždų cinema. Taip. Kur sakėjai? Numerius. Turi bazino raštus, dėliozo, ką valandus metu. Viską, taip. Net neužteks gyvenimo perskaityti tam. Taip. Tas informacijos momentas dingsta. Mes, kai žinom, kad tie ekspertai yra tokie patys žmonės, tai jų tas kreditabilumas, jisai nu, pradeda svyruoti. Nu ir aišku, antras dalykas yra vėl tas nepasitikėjimas autoritetais. Nes anksčiau autoritetas, tas ekspertas autoritetas, jisai buvo irgi mąstoma, vat, kaip tu sakai, bandėjai prieš tai iššulių tą mintį, kad objektyvus yra. Bet ten mums pasakyti informaciją, mes žinom, kad ten dažnai objektyvumo yra mažiau. Faktas. Ir dažnai veikia visokios politinės agendos. Visur tas veikia. Aš net nesinėjau suskaitęs straipsnį, buvo gana įdomus. Aišku, jis buvo Guardian laikraštyje išleistas, tai irgi su tokia, sakykime, politinė potekste, bet ten buvo kalbama apie menininkus grinai ir buvo sakoma, kad netgi
dauguma 20-o amžiaus menininkų, kuriuos mes dabar gal esam linkę laikyti, na, tais postmodernizmo, modernizmo, šitais, na, sakykime, tokiais lyderiais ir, nu, žmonės, kurių darbai vertinami yra milijonais dolerių, jų iškilimas realiai buvo sąlygotas jų draugų ir aplinkinių rato. Kad galbūt net ne jų tas grinasis talentas jiems, na, sakykime, atnešė visą tą šlovę. Kiek daugiau tas ratas, kuriame jie sukosi ir taip, jie galbūt ten tapė, lipdė, ar nežinau, filmavo, fotografavo, bet neturėdami tų pažinčių, neturėdami tų ryšių, jie greičiausiai nebūtų iškilę. Bent jau tokia buvo vystoma mintis. Tai ir su tais kritikais matyt, kaip tu sakai, taip, jie yra žmonės, jie turi kažkokią poziciją, šiandien yra irgi tas gajus, na, ne mitas, bet toks, sakykim, nemaloni tiesa, nepatogi tiesa, kad kino studijos moka kritikams, kad parašytų teigiamas recenzijas. Ir užsieniai yra tų kritikų, į kuriuos, na, žmonės atsigrėžia, klauso jų nuomonės visai ir argumentą savo stiprina jų kažkokiamis citatomis. Tai problema yra, kad problematiška gana, kad kino kritika ir apskritai kritikai yra, sakykime, savo tą statusą ir savo ekspertiškumą sumenkinę. Bet manau, kad čia galbūt iš dalies yra ir jų problema. Koks kaėdų cinema, tai jie stengiasi bent jau tą palaikyti, kaip suprantu. Neseniai skaičiau, kad juos nupirko nauji savininkai, kurie turėjo tokius iškėlę ambicingesnius tikslus pardavimų prasme. O redakcija pasakė, kad jie nesilankstis ir kad jeigu ką, tai jie tiesiog visi išeis ir užkals duris, nes jie nori rašyti taip, kaip jie rašo, o ne taip, kad būtų pardavinėjama daugiau. Klausimas, ar šiais laikais tokia pozicija yra įmanoma, bet manau, kad bent jau yra gerbtina pozicija iš kino kritikų. Mes, man atrodo, truputį gal ir nutolom nuo to klausimo, gal apie kritiką, nežinau, tavo manimu. Leidomės truputį analizuoti konkrečius atvejus kino kritikų ir jų... Man tai jie visi, sakau, man tai jie visi tiesiog suponuoja tai, kad dabar yra stagnacija. Mano supratimu, kritikų instancija yra mirus. Tokie, kokie jinai buvo anksčiau, jinai nėra būtinai negalima, bet aš manau, reikalingi kažkai nauji vėjai. Jeigu man reiktų siūlyti kažkaip taip poziciją, tai aš tiesiog patikinu kritikos šitą momentą, kuris, nu, sako, iš esmės jisai savo pagrindinę formą, mano tezė yra ta, visais laikais siekia tiesiog rekomenduoti arba ne filmą. Yra žmonės, kurie domėjosi, galbūt skaitė, žinai, tam, kad suprast. Vis tiek, aš nekartą sudaręs, kad pažiūrė kažkokį filmą ir yra nešių klausimai. Taip. Ir da paskaitai kažkokias recenzijas. Ir būna, kartais galima ras atsakymą tos recenzijos. Bet mano dabar pasiūlymas, kaip aš įsivaizduoju, va šitas visas, kažkas iš vis gali pasakyti, yra parazitinis diskursas, kuriais daro savo dalykus, lieja savo širdį, mhm. O tada kažkokie ateina teoretikai, kurie ten paskaito knygelės. Taip. ir va, iš to darosi pinigus, ten karjeras ir po to dar įeina į festivalio ir kažkokių apdovanojimų komisijas, tada sprendžia jų likimus. Taip. Tų praktikų režisierių, žinai. Nu, aš manau, šiaip istorijai tokio kolaboravimo, prancūzų naujoje banga, dar kažkas, galbūt ir pas amerikiečius to buvo, teorijos ir praktikos visai neblogų pavyzdžių yra. Atsimink, kad... Taip, taip. Tas Gotardas, Triufo patys buvo kritikai iš pradžių. Jo, šiaip po bazinus skėčiu visi užaugogį. Taip. Tas... Mano pasiūlymas yra, aš galvoju, kad kino kritika tokia, kaip kino teorija, kokia dabar yra, turi pakeisti kino filosofiją. Okei. Okay. Reiškia, aš manau, kad tą objektyvumo siekio reikia atsisakyti, nes per tą objektyvumą, tai va, tai duotas pavyzdys, tai ir parodo, kad čia iš mės yra toks, nu, galios diskursas. Kaip tu pasakai, kad menininkai savo šlovę susikūrė per grinai per pažįstamus, per tam tikrus galios centrus, ar tai būtų ten kažkai muziejai, kuratoriai ir panašiai. Bet jie tai daro netvirai, o pasislaptydamasi po objektyvumo skraistę. Nu, tarsi tas, taip yra teisinga. Tai mano pasiūlymas yra tiesiog tą visą siekį bent jau kritikui objektyvumą atsisakyti ir kino filosofiją daryti tokią, kuri iš esmės fiksuotų tam tikrus probleminius taškus, ir esu dialogą. Tai būtų toks nevertikalus pokalbis tarp viršuje esančio taip režisieriaus, viduriu esančio kritiko ir visuomenės, o grinai toks horizontalus.
kaip pavyzdžiui Platono valstybė. Hebra susirenka, žinai, ir kažkas, viskas vyksta tokiam horizontaliam politiniam lygmenį, kodėl aš tą žodį vartoju, nes, nu, sakau, aš nemanau, kad apskritai įmanomas kinas nepolitinis. Taip. Bet koks labiausiai estetika linkęs režisierius netgi vis tiek bus politinės konotacijos ir jis tiesiog yra savo laiko produktas. Faktas. Aplinkos produktas. Nu, čia kaip gasto ten garsioji tezė. Aš esu aš plus aplinka. Tai vat ir, jeigu mes kalbėjom per tą ideologiją, šiuo metu, kaip aš, pavyzdžiui, matau, kad... Čia tik, vat, žinai, momentas. Ar tavo tas pasiūlymas nėra per daug galbūt idealistinis, taip žvelgiantis, nes iš tokios idealistinės prizmės, nes jeigu dabar tu čia pasisodintum kokį, pavyzdžiui, nežinau, režisierių, aktorių, jie žinoma kalbėtų kiek kitai, bet jie tikrai sureikšmintų būtent ekspertiškumą, kuris kyla iš edukacijos matyt. Jie sureikšmintų tą faktą, kad jie 4 metus ar ten 6 metus studijavo menų ir ten akademijoje, ar ten LMTA Lietuvoje, ar kažkur užsienyje. Ir juos mokino tų visų istoriškai susikloščiusių tiesų apie scenos meną, apie kino kūrimą. Ir ar tai jų nepadaro didesniais ekspertais? Ir kodėl jie tada turėtų lankstytis kritikui, arba kodėl jie turėtų lankstytis publikai? Jų darbas toks, žinoma, yra publikai lankstytis, bet jie kūrė taip, kaip jie kūrė, taip, kaip jie žino, kad reikia kurti. Ir jie tarsi tada gal retai yra linkę pripažinti, kad kažkas čia yra ne taip. Dėl to jiems, pavyzdžiui, kritikai labai ir nepatinka. Jie kritikus vadina visais turbūt šlikščiausiais epitetais ir visiškai to nesigėdija. Bet tai gerai yra. Tai, esmė, kritikas, kuris patinka režisieriui, yra blogas kritikas. Matyt, kad taip. Bet tik tai ką turiu omeny, kad kai žmonės kūrė, jie galbūt labai, jie nėra linkę sutikti su kritika, kuri ateina iš žmogaus, kuris neturi statuso. Tai va taip. Jeigu žinai, tavo ateis rimtas kino kritikas, kurį tie menininkai žino, jie galbūt sunkiau galės su juo ginčytis, nes tai yra žmogus su svoriu. Bet jeigu tavo ateis kažkoks žmogus pasakys, ai, man nepatinka, yra labai lengva numot ranką ir pasakyti, kad tiesiog nesupratai. Aš manau, kad tikrai didelė dauguma, jeigu bent jau netvirai, tai slaptai tą daro. Jeigu yra filmas neįvertintas, jie tiesiog, ar čia nežinau, yra kūrybininko, na, menininko apskritai, ta toksai jo poza ta visa. Ar tai yra iš jo kylantis tas toks egocentriškumas ir tas toksai noras, kad jo filmas būtų mylimas ir gerbiamas, o kai jis toksai nesigauna, tai jam tada atrodo, kad čia visi kiti kalti, o jisai viską darė gerai, čia kiti nesupranta, bet aš manau, kad jeigu tu čia pasisodintum žmogų ir jam šitą tiesą dabar bandytum pasakyti, jisai su tavim ne visai sutiktų. Nesakytų, kad žiūrėk, Edgarai, ten galbūt mes objektyviai negalim vertinti, nežinau, kokia turėtų būti estetika, bet mes lyginant galėtume pasakyti, kad čia šitam filme, nežinau, kadruotė yra žymiai meistriškesnė negu kitam filme, čia dialogas yra prasmingesnis, čia scenarijus geresnis, nežinau, čia apšvietimas yra normalus padarytas techniškai tvarkingai, čia jau nėra. Klausimas, ar tai buvo idėjos prasme padarytas kažkas gerai ar kažkas blogai, bet jie tais argumentais, manau, labiau kutiruotų. Link kokios tiesas? Link to, kad galbūt reikia išlaikyti tą vertikalumą, o ne horizontalumą. Vertinime ir apskritai diskusijai. Tai galima bandyti išlaikyti, ką tik nori, bet jo nėra. Dabar ar tu galvoji ir režisieriaus, kad jų komentarai, nu, aišku, yra tas personos svoris, bet jisai iš mes žiūrint iš diskurso pusės, tai nedaro jokios įtakos. Tiesa. Į psichologinį gali kažkokį įtaką daryti. Taip. Argumentai nepagerėja nuo to, ar tas argumentas yra ten kokio nors vietinio, žinai, ten tų raganų kritiko kino, ar tai yra Hollywoodo pačio garsiausio. Argumentas yra geras, tiek kiek jisai geras. Taip. Kiek jisai padeda tezį rodyti. Tai čia tiesiog šiaip yra toks parafilosofinis dalykas. Nu, čia yra retorikos taisyklės elementarios. Mhm. Ar jos yra? Jo, jos egzistuoja. Nes mes ten, čia faktas, bet vis tiek mes bandom jį, nu, kažką substancialaus padaryti su kino kritika, ne kažkokio tikslą gyvendinti. O ne šiaip tiesiog įtaigumą padaryti. Tai dar kartais pasiklausiu tavo tezę, kokia buvo.
Pamiršau, žinau. Ne, aš turbūt norėjau pasakyti, kad tavo, kaip suprantau, mintis buvo ta, kad apskritai kino kritiką reiktų suprasti kitaip, į ją žvelg kitaip jau, kad jinai būtų nebe kino, dabartinė kino filosofija, pereitų į kino kritiką, kuri daugiau kalba apie kiną, sako, jisai geras, blogas. Aš sakau, kad ir visi diskutuotų apie tai. Klasikinė kino kritika, kokia jinai yra, aš manau, jinai yra nebeefektyvi. Taip, atgyvenusi. Jo. Aš manau, tą visą lauką galima inkorporuoti ir praplėsti, padaryti kino filosofiją, kur yra įvairūs skirtingi metodologiniai aspektai, nes šiaip kino kritika dažniausiai dabartinėje bent egzistuoja trys tokios metodologiniai aspektai. Tai yra marksistinis, tam tikra, nu, bet jie visi tokie užsiminėja šnipinėjimo hermeneutika, nepasitikėjimo, nes iš mės yra paviršius, kuris bando apgaut ir bandoma tada rekonstruoti tam tikrasis prasmes. Tai mes turim feministinį, marksistinį kurie ir psichoanalitinį. Nu, tai Žižikas šitai vietoj. Taip. Ta visa psichoanalitinė linija varo. Bet jie šitą visą kritinė kino teorija, mano supratimu, šiek tiek per daug žiūri kiną kaip į priemonę atskleisti ideologiją. Nes nu, Žižiko atveju mes nueinam iki tokio absurdo, kad viskas yra ideologija. Taip. Tualetas. To garsio pavyzdį, kad jo, tualetas jau yra ideologija. Vokiško mąstymo. Tai man, sakau, klausimas tenas tiek yra epistemines vertės. Nes tada gal, nu, tu, bet esmė, tą diskursą pat, bet kaip gali formuoti, ir ten jau tada Pinokis, arba Disnėjo, bet kokie filmai, kur šiaip reikia daug yra ten tų pavyzdžių padaryta, gaunasi tam tikro presijos forma. Tai aš siūlau, kad vertinti kiną šiomis kantiškai, kaip tikslą savaime, o ne tik tai priemonė. Ir jo pagalba, vat, šiek tiek kažkokį racionalų diskursą konstruotų. Nes vis tiek tam kinas, jeigu eitų tokio pabrėžimo, žinai, čia yra toks labai stiprus filosofinis klausimas, kuris niekada nebus atsakytas, kas yra kinas. Bet vienai per kitaip, aš manau, nepasakysiu didelės nesąmonės, teikdamas, jog tai yra tam tikra reprezentacijos, žmogiškos tikrovės reprezentacijos forma. Taip. Ir kuri gali mums šiek tiek padėti suprast, kas čia vyksta. Galima tik tai kino pagalba, bet, pavyzdžiui, teorinis diskursas, kuris nagrinėja ir iš įvairių aspektų tą kino kūrinį, jisai gali mums padėti pagilinti tą supratimą. Vėl, aišku, tu man gali pasakyti, ko čia skiriasi nuo kino kritikos. Šitai vietoje. Matyt. Skiriasi tom, kad tiesiog filosofija, sakau, jinai vertina kino kūrinį, šitoje vietoje jinai gali vertinti kritiškai, kaip probleminį tam tikrą aspektą. Nes vat ką aš dabar matau, grįžtant prie tos mūsų temos. Aš matau, kad kinas tam pagrinai dabar tam tikrų politinių nuostatų auka. Taip, manau, tas, galima prisigyti. Prie tų metų vat, tas Oskaro laimėtojas, kur mes jau kalbėjom, žalioji knyga. Tai man tai iš esmės yra nu, tragedija. Mes turim 21 metų ir 20-ųjų Driving Miss Daisy, jeigu matyti tą filmą. Ten, ko toks taksi vairuotas yra Morganas Freemanas. Jo, irgi ten ta pati įtampa yra. Du žmonės, vienas juodas ir tam tikros rasistiniai kažkokie tokie vat, neiškumai, kurie iškyla į viršų žinai, ir galiausiai jie sustaiko. Nu, tai gerai, 90-aisiais metais tas filmas irgi laimėjo už geriausią metų filmą Oscarą. Tai buvo 30 metų atgal. Supratau, kad tuo metu buvo visuomenė ir tas filmas turbūt tiko. Taip. Bet dabar mes turime jau tokį, kaip sakyt, post-trumpinį pasaulį, kur žaidimo taisyklės šiek tiek skiriasi, bet kine aš nematau to skirtumo. Grožių savo, kai iš viso yra, dabar nebeaktuali. Nu, grožis, ne, aš nežinau, ar grožis toks dalykas, ar jisai galima pasimti, žinai, ir va, tiesiog dabar daryti grožį, kaip buvo tikima. Nu, aš estetiką nagrinėjau grožio klausimus. Taip. Ne. Tai va, bet iš vairių tokių aspektų tu gali tiesiog va, kelt klausimus, probleminti šitos dalykus. Kinas tą patį gali padaryti, bet kol kas aš nemačiau tokių idėjų. Mano manimo, šitai išmės filosofija turi didesnį laisvę šitam priimui. Sutikčiau tada, jo. Sutinku su tą mintim. Tik sakau, man atrodo, kad gal būtų kas nesutinka. Nesakau, kad tai yra teisinga, kad jie nesutinka, arba kad tai yra kažkaip, kad jų argumentai būtų stipresni už tavosius dabar pateiktus, bet tiesiog sakau, kad būtų kas nesutinka. Galbūt, kad jų pozicija būtų daugiau paremta tais, kaip tu minėjai, kažkokiais daugiau psichologiniais galbūt niuansais, kad na, turim, žinai, švietimą, turim kažkokius, tai žinai, mokslo šaltinius, kuriuos žmonės tarsi įsisavina ir tada jie jau
tarsi de facto tampa, na, jų nuomonė tarsi tampa svaresnė. Bet tai turbūt nėra, nu, iš tikrųjų, kaip tu sakai, kad argumento stipresniu tai nepadaro. Faktas, kad tu esi, tarkim, baigęs muzikos ir teatro akademiją ir kalbė apie kiną, tu gali būti turbūt ir visiškai nieko nebaigęs žmogus, kuris tiesiog daug apie kiną mąsto ir pasakys protingą mintį. Ir jeigu dėstys tai kažkokiame tekste, ta mintis atrodys lygiai taip pat stipriai kaip ir to absolvento. Ne, čia klasika, nu, tai argumentas ad hominem. Taip. Kylantis grinai žmogaus, o ne iš pačio argumento stiprumo, žinai, tai, nu. Būtų blogai, jeigu visi sutiktų. Bet kokia pozicija, jeigu visi su ja susitinka, reiškia, ta pozicija kažkas yra blogai. Sutinku. Arba jinai visiškai tušė yra, ten pasakykim, kad, nu, žinai, ten, būtis yra. Taip. Tai čia nežinau, galima ginčytis, bet turbūt nebus daug ginčytis. Dėl to, kad taip. Šitas, aišku, čia... Nevalgyk mandarino išsivalęs dantis. Jo, tai manau, bus pasiginčiusiu, bet iš esmės mes pakankamai... Kadangi nieko labai įdomus nepaliečia, dėl to jis ir sutiks. Tai visą laiką, iš esmės, sakau, va, yra vienas iš tų momentų, kai aš įsivaizduočiau šitą kino filosofiją, kad tuos klausimus kybint, kurie yra patys problemiškiausi. Mhm. Nes jeigu pasakyti, kad nu, kinas turėtų kažkokį tai koreguoti socialinę tikrovę, tai turbūt daug kas sutiktų, žinai, bet ką tai reiškia? Kada tu pradės smulkintis, va tada atsiranda įdomumai. Taip. O ne šiaip to tokis bendras teiginys, žinai, apie viską ir apie nieką kartu. Kaip tu vertini dabartinį lietuvių kiną? Gerai, tai sakyčiau, iš kelių pusių galima pažvelgti šitą klausimą. Aš pirmas dalykas turiu prisipažinti, ar aš labai aktyvus, proaktyvus lietuviško kino žiūrovas? Ne. Aš kelis filmus turbūt per metus pasižiūriu. Tuos, kurie yra prieinami. Tai va čia turbūt yra pirma problema, kad lietuviškas kinas mano matymu šiandien išgyvena tokį virsmą, kada mes jo turim daugiau, pirmas dalykas. Tas yra turbūt gerai, nes turim daugiau nacionalinio kino, tada yra klausimas, koks tas kinas. Tai matom, kad stiprėja ta komercinė linija su šitu Tadu Vidmantu, Vėlyviu, šitu dar Ulvidu. Ulvidizmas, jo. Jie kūrė visus tuos komercinius filmus, kurie yra tikrai nukreipti daugiau masinę publiką. Ten kalbėti apie jų galbūt galėsim vėliau kažkokią meninę vertę, bet yra pirmoji ta linija, antroji ta linija yra tų tokių galbūt nuo nepriklausomybės laikų išlikusi ta to autorinio kino linija, kurią dabar turbūt taip, na, Stonys užima, Bartas užima, Stonytė yra ten viena iš tų jaunesnių režisierių. Kadaise buvo turbūt tais 2005, 2010, ar tiksliau tas dešimtmetis pirmasis, 21 amžiaus, dar buvo turbūt Puipa, kuris kažkaip tarsi laviravo tarp tų dviejų. Jis bandė kažkokį daryti vidurį tarp autorinio ir komercinio kino. Bet dabar aš tokių nelabai matau pavyzdžių, kur tokie laviruotų. Matau daugiau arba komercinį filmą, arba autorinį kiną. Autorinio kino aš beveik nematau. Ta prasme, kino teatruose Barto filmą turbūt dabar masiškai pirmą kartą tai va šitas su temose išėjo. Iki tol Barto filmus buvo galima matyti kažkokiam turbūt tik tai festivalyje, arba iš viso, nu, susimokėjus už biletą ir nuėjus į kino teatrą, aš nesu matęs, kur būtų galima nuėti. Man turbūt galbūt rodė kokias Skalvėje. Gal rodydavo kažkiek, bet aš dar kai būdavau mažesnis, tai į Skalvėje žinoma neidavau. Bet dabar irgi retai matau. Tų vat tokių autorinių lietuviškų kinų, žinai, peržiūrų, sensų. Ar jie populiarūs ar ne, nu, greičiausiai nėra labai populiarūs, kad jų nerodo. Nes kino teatrams tai irgi yra toks, na, verslas. Aš manau, kad rodo, bet tiesiog jų nedaug būna peržiūrų. Nes aš esu matęs kažkokių tenais. Tai sakau, tie mažesni kino teatrai. Tai va. Tai žodžiu, jo, tai yra tos dvi linijos turbūt dabar išlikusios. Viena jau stiprėjanti tą komercinį kino, kita to autorinio. Apie ką kalba? Kaip ir matyt, visą laiką kinas kalba apie kažkokią, žinai, apie tas pačias temas. Aš ten kažkokio didelio progreso lietuviškam kine nesu matęs. Kiek pasižiūriu karts nuo karto filmų ir trumpo, ir ilgo metro, ir dokumentikos, ir vaidybinio žanro. Šiandien turbūt plačiausiai analizuojama, nagrinėjama tema pastarųjų kokių 2-3 metų yra patriotizmas. Ir
apie partizanus kuriami filmai turbūt jau 4 ar 5 yra sukurti per pastaruosius kelis metus. Jeigu iš pradžių ėmė bendrai partizanų temą, dabar jau ima kažkokius konkrečius labai asmenis, apie kuriuos daro tos filmus, įvairiomis formomis tą daro. Labai gerai yra rašę žurnale Kinas, nežinau, gal Živilė Pipinytė rašė, bet buvo kritikavo apskritai tą truputį tokį požiūrį į partizanus kine, kad jisai yra visą laiką labai ideologizuotas ir per tokią visiškai patriotizmo, bet tokią, nu, tokią banalaus, elementaraus patriotizmo prizmę, kur tarsi nelieka jokių kitų, žinai, kur tarsi nelieka diskusijos apskritai apie partizanų judėjimą ir apskritai apie tos konkrečius asmenis. Mes tose filmuose matom kažkokius miško brolius, kurie visą laiką remiasi kažkokia brolybė, stiprybė, na, ta idėja nepriklausomai Lietuvai, kas yra gražu ir taip greičiausiai ir buvo, bet visa tai labai glamūrizuojama. Jie rodomi su tais, žinai, idealiai nuvalytais batais, kurie ten blizga tam miške, jie ten sėdi, kada realybėje turbūt buvo, kad jie sėdėdavo bunkeriuose arba ten, nežinai, murkdydavosi purve ir tenais tikrai nežmogiškomis sąlygomis kovodavo su sovietais. O čia bandoma kurt kažkokį tokį idealizuojamą, tas visas absoliučiai, na, judėjimas, jis taip yra idealizuojamas ir rodomas tik tai iš gerosios pusės, tarsi nebelieka vietos jokiai kritikai. Aš nemačiau Barto filmo, bet tarsi girdėjau, kad ten yra jau bandymas taip, nu, kažkokią diskusiją vesti, tokia aršesnė šito klausimu. Aš apskritai, jeigu man reiktų skirti, aš išskirčiau 4 ruves. Tai turi komercinį kiną. Taip. Tada tu turi autorinį kiną. Tai jo, tai tavo išvardinti, kurie Matelis, Bartas, Stonys. Tada mes turime festivalinį kiną. Kažkokius, va, tokius, žinai... Bet čia turėjome nei lietuvišką festivalinį, jo. Ar... Nes aš daugiau įdėčiau prie autorinę. Nu, tai autorinis, jeigu mes tą autorius teoriją pažiūrėt, bazinas, ne? Mhm. Kartais vardomis, kaip vienas iš tėvų, tai vienai per kitaip yra, turi būti tam tikra vizija. Originali, autentiška žmogaus vizija, mąstymas kažkoks reflektuojantis tam tikrus dalykus. Aš tik tai tada gal prikipčiau prie tos minties, o tai kuoms, ta prasme, kaip suprasi festivalinis kinas? Tu turi meni, kad tam tikri menininkai kūrė filmą konkrečiai festivaliui? Yra tam tikrus festivalinės normos, kurias bando žmonės užpildyti. Ten to originalumo, to autoriškumo nėra. Mhm. Tie filmai, kurie parodomi per festivalius, ir daugiau tu jų nežinai, nematėjai, negirdėjai. Jūs apsunku kalbėti, nes aš... Irgi jų daug nematęs. Jo. Bet jeigu matęs, pamiršau jau. Aš dėčiau daugiau vis tiek, žinok, po autorinio. Priskirčiau autoriniai linijai, nes... Kadangi autorinių daug nerodo, tikrai, ta prasme, komercinėse kino teatruose aš labai labai retai matau ir kaip tu sakai, greičiausiai tų seansų egzistuoja, bet, nu, matyt labai minimaliai. Bet čia matyt taip, klausimas. Taip, pavyzdžiui, kur tu man davai pavyzdį. Hollywoodą sumokėjom per mažai. Taip. Ar pasiūlė per mažai? Taip, kažkaip. Tai čia yra granai festivalinės filmas. Jo, bet, nu, mes čia, imam jį taip, kaip sveiki. Čia visiškai štampovkė, kažkoks istorijas yra filmuojamas, kas yra mėgstama lietuvių kuriejų. Sutinku, bet, žinai, autorius, ar mes tada lygiuojam, sakom, kad autorius bus tik tai tas garsus kino kūrėjas, nes, na, Matelis, Stonys... Bet turi būti originalus. Originalis savo viziją, nu, gal tada galim žiūrėti, ieškot, ar mūsų įvartintose autoriuose yra labai stipri jų autorinė vizija, ar tai yra daugiau kino kūrimas apskritai kaip tokio nekomercinio kino, ar jisai turi kažkokį labai braižą. Aš jų tiek nesu analizavęs, nei Matelio, nei Stonio, nei, žinai, Barto, kad galėčiau pasakyti. Bartas gal ir turi, bet aš negaliu atsakyti klausimą, ar jie turi tokią stiprią autorinę, žinai, braižą, pagal kurį tu galėtum atskirti, kad va, tai yra, žinai, tas konkrečiai režisierius. Aš manau, kad turi. Turi, ne? Aš manau, kad turi, jo tai yra verbos mokykla. Mhm. Jeigu lietuvė sugebėjo, grinai vienos mes dėka, Roberto verbos dokumentinio kino mokykla. Taip. Tokia, žinai, kasdienybės filosofija fiksuojama yra. Mhm. Tai aš nežinau, gal klystu, bet man atrodo, kad tai yra grinai jo įtakoje, kuriami filmai, kur ta įtaka yra transformuota. Taip. Ir tampa kažkas autentiško. Panaši, vat, kaip sakyt, sakau, grinai ta žvilgsnės į kasdienybę, bet jau iš savo varpinės. Iš esmės, tas autentiškumas paradoksaliai dažniausiai ir susiformuoja kažkino įtakoje. Tu kažką žiūri, mastai, ir po to transformuoja.
Tai garsioji Picasso tezė, kad geri menininkai kopijuoja, genialus vagia. Taip. Tai va šitoje vietoje. Tai tas yra. Tai, ir tada trečias, ketvirtas būtų, mes turim komercinius, autorinius. Autoriniai, festivaliniai. Ir vat ką tu dabar kalbėjai apie partizanus, tai yra valstybės užsakomieji filmai. Ok. Skirti vos ne mokyklom, kažkiam edukacijom. Ten yra, nu, galima sakyti, pinigų įsisavinimo projektai. Jis kartą parodės per LRT. Sutinku. Ten kažkas meninės vertės nėra, daroma kažkokia tokia naivi istorinė rekonstrukcija, vėl be problematikos. Nu, tu taip detalizuoji, žinai. Aš pritariu tau, bet aš manau, tu detalizuoji. Aš juos vėlgi keiščiau labiau po komercinę. Tokia komercinė atšaka, žinai, vat kaip tu sakai, užsakomybė. Turi žmonės, turi būti tikslas, kad žmonės žiūrėtų. Tu turi kažkaip mąstyti, o aš nematau, kodėl tu taip sakai, nes komercinis kinas, jis stengiasi, kad žmonės patiktų. Tas kinas, arba nepatiktų. Jo, čia bet tos pastangos nėra. Čia tas nėra grinai, vat kažkokie tai reikalavimai paraiškų, tos reikalavimus užpildo, ir viso gero. Tu filmų prikurta, žinau. Nu, labai nemažai nu, yra. Aš iš tų, kiek žinau, pastaruosiu žmonės, kaip suprantu, eina, ten stengiasi, kad žmonės juos matytų. Žinai, klausimas, ar tai yra daugiau valstybės dėka stengiamasi, ar tai yra to autoriaus dėka, ar tai yra studijos dėka. Bet aš labiau būčiau linkęs manyti, kad čia yra, žinai, komercinis filmas. Žinoma, jo, nu, galima matyti sutiks su tavim labiau gal iš tikrųjų, nes klausimas, ar tai yra orientuota daugiau pinigus, ar tai yra tam tikros, žinai, agendos stumimas. Tai greičiausiai tai aš sakyčiau labiau yra skirta ne pinigam daryti, o agendai stumti. Bet aš galbūt tiesiog būčiau linkęs dėl to kūrimo, žinai, kaip ir jeigu agenda yra pinigai, tai ten gal labiau stumia tą faktą, žinai, patriotiškumą kažkokį. Bet gerai, sutinku. Aš dar vieną momentą įkišiu, tai kad šitą vietą, kad ir kokia ta nuomonė būtų apie tas komercinį kiną, aš manau, kad jis yra gerai ir kuo daugiau jo bus, kuo daugiau tokios kiekybės, neatsiras ir kokybė savotiška. Aš nesakau, kad blogai, kad jo daug yra. Bet žinai, tas yra tokia nuomonė, tokių pseudo inteligentų, kur dabar smantė, tos Ulių dar vėlyvių filmus su mėšlu maišo. Tai aš tokio nepalaikau tos nuomonės. Tai ką aš noriu pasakyti, kad vien meninės kokybės prasme, kad ir kažkas terminas reikštų, mano supratimo, tie komerciniai filmai yra žymiai aukštesnio lygio. Ne visi aišku, bet pavyzdžiui, bent vėlyvių filmai. Negu ten da visas, tas visas pinigų įsisavinimo patie projektėliai. Sutinku. Aš, žinai, komercinis kinas, aš problemos su juo tikrai neturiu. Man tik atrodo, kad jeigu tu darai komercinį filmą, tu turi jį daryti kokybiškai. Bent jau iš techninės pusės jis turi atrodyti tvarkingai tasai filmas. Žinai, istorija, mintis ten gali būti labai banalios, paprastos ir visiems suprantamas. Jis dėl to ir yra komercinis, kad pataikautų kaip manoma platesniai publikai, kuris suneštų tos pinigus. Bet jis bent jau tada turi atitikti, sakykim, estetiškai tam tikrus kanonus. Nes jeigu tu eini į komercinį filmą, kuris neatrodo komercinis, tai man tada atrodo, kad yra, nu, jau truputį, jeigu investuoja labai nedaug kito filmo sukūrimą. Čia, žinoma, Lietuva mes turbūt. Neatrodo techninė, ar? Jo, jeigu jis yra, jeigu, nu, estetiškai, techniškai ir yra prastai padarytas. Nu, mes nueisim ir, žinai, bus filmas su prastu garsu. Daug tu pavyzdė. Filmo? Jo. Nu, nežinau, pavyzdžiui, šitas, sakyčiau, Tado Vidmanto filmai man tokie vat, pasirodė, bent jau koks gautas iškvietimas. Aš mačiau, kaip tą filmą kūrė, nesutinkė, ar tai sakė, kiek. Ne, ten tai iš visų man toks, grinai, aš susivaizduoju, kad Hebra sėdėjo, gėrė. Taip, ta prasme, žiūrėk. Taigi, davai padarom filmą. Kaip Hebra ten filmavo? Aš esu matęs tą užkadrinius vaizdus, dokumentiką, tą, kaip žmonės su fotokamerom filmavo, nu, ten. Tas vadinamas production value turbūt buvo tikrai labai labai menkas ir ten viskas buvo sumokėta ant honorarų. Ten tikrai sėdėjo Hebra, taip. Gėrė šnapsą ir taip, padarom davai filmą už 5 eurų. Maždaug iš serijos. Iš serijos. Prastumsim ir dar eis kažkokį lochą žiūrėti. Tokie iš serijos. Buvo. Tas filmas, nu, pirma dalis, aš kaip supratau, uždirbo kino teatruose virš 700 tūkstančių eurų. Nu, tai čia vienas tokių sėkmingiausio lietuviško kino pavyzdžių, komercinė prasme. Bet tenais tos kokybės nėra. Ir vat, ką tu sakai, tai koks Vėlyvis, pavyzdžiui, jisai savo filmuose daugiau to turi. Jisai, nu, matos, investuoja, filmuoja kameromis normaliomis, yra, žinai, grupė, ieško lokacijų normalių. Nu, ten kažkokio bent jau vizualinio autentiškumo yra, kai tu matai, kad, nu, nežinau, yra filmuojama scena kažkaip
imituojamo į filmo, nežinau, šitą studijoje, tai ten bent jau ir matai, kad nu, viskas atrodo daugmaž taip, kaip atrodytų filmų studija. Kai tu žiūri, kaip filmuoja Tadas Vidmantas gautas iškvietimas, nu ir ten yra kažkokia komedija, tokio pseudodokumentinio stiliaus, kad seka, žinai, maždaug kaip farai, patrulių kažkokį tai gyvenimą, kasdienybę. Parodys, jo, ir ten jie stovi su kažkokiam policijos uniformom neautentiškom ir važinėja ir tiesiog vaikšto po kažkokias vietas, parkus, nu kur tai matosi, kad yra visiškai iš nulio padarytas filmas ir man tada jau kliūna truputį. Čia gal yra mintis iš kitos pusės, nebūtinai iš kino, bet vat Lietuvoje ta komercija dažnai dėja yra lydima tokio nekokybinio šleifo. Buvau aš prieš kelis metus, buvo tokia roko opera, yra dar, Meilė ir mirtis Veronoje. Ir tu ateini, aš nemokėjau pinigų, aš tiesiog gavau tiesiog kvietimą, man pasiūlė nueiti nemokamai, nu aš galvoju gerai. Tai buvo toks tarpšventinis kalėdų laikotarpis, galvojau, nu buvo vakaras, kažkaip nieko neturėjau, kai sakau, nueisiu. Pagalvoju dabar, ką sakysi, nes gal kitą kartą nebegausi kvietimą jau. Ten iš tėvų draugų tai gal ir duotų, bet nu žodžiu, ne iš organizatorių, ačiū Dievui. Ir nu ateinam, atsisėdam, prasideda ta roko opera. Pilna salė, pilna Siemens arena, nu tai aš nežinau, kokie turbūt 8-10 tūkstančių žmonių susirinkę žiūrėti. Žmonės kiti mokėjo už bilietus, nu kaip mačiau, berods minimum 20 eurų bilietas. Ir prasideda ta roko opera ir tiesiog neveikia mikrofonai. Ir ta problema kokius 3 ar 4 kartus pirmo veiksmo metu pasikartojo. Ir aš galvoju, nu blemba, mes ateina žmonės, moka pinigus į visiškai komercinį renginį ir elementariausias mikrofonas neveikia. Aš nekalbu apie scenografiją kažkokią tenais, kostiumus, kad ten gali nepatikt ar patikt, bet mikrofonai neveikia. Tai, nu taip negali būti tokiam. Aš suprantu, kad kai tu kuri filmą be biudžeto ir tu darai kažkokį vat autorinį kiną, kur tu bandai kažkokią idėją perteikti. Ir tu tada taip, tu neturi kažkokių resursų pateikti ją galbūt labai kokybiškai, bet tu tada bent jau stengiasi tą meninę įgyvendinti, žinai, idėjos perteikimą. Bet kai tu turi pinigus ir kai tu darai elementarius dalykus, man atrodo, kad tu turės padaryti kokybiškai, kad žmogui būtų malonu žiūrėti. Kad aš išėjęs iš to filmo galbūt antrą kartą jo nežiūrėsiu, bet aš bent jau nelaikysiu, kad mano pinigai buvo išmesti į balą tam kartui. Ir lietuviškam kine aš labai dažnai matau, kad dėja va, tas egzistuoja. Ir ne tik kine, muzikoje, teatre, va, tokiose visokiose roko operos ir panašiai. Ir tas yra problema didelė. Tai vat aš gal dėl to esu, ir turbūt ne tik aš, kaip ir tu, ir daug kelis kitų žmonių yra dėl to linkę kritiškai žiūrėti tą lietuvišką komercinį kiną. Jeigu jame būtų elementari kokybė, manau, kad visi žiūrėtų žymiai palankiau. Bet kai yra bandoma, žinai, maždaug va, kaip tu sakai, susėda hebra, parūkė ten kažkur pirtį, sako, padarom filmą, padaro filmą ir, nu, tas filmas darosi daug pinigų, bet kažkokios kokybės neturi, man atrodo, kad nėra teisinga. Nu jo, taip, tas resursų neturėjimas dažnai, jeigu kompanija, jeigu dirba, tai visi režisieriai, prodiuseriai, aktoriai, jeigu dirba nuoširdžiai, jis dažnai paskatina labai kūrybiškam sprendimam. Taip. Ir užtenka tiesiog to tokio atsidavimo ir nuoširdumo šitoje situacijoje. Ta visa fenomena, tas gautas iškvietimas, to filmas, jis pakankamai simboliškai veikia. Nes tu turi, iš esmės, tu turi kažkokios televizijos laidos ekranizacija. Ir tai iš esmės yra telik užduotas tonas, kad yra tokia paneka paprastam piliečiui, jau šita sena yra. Kažkai, žinai, yra visiškai rodomas kažkokios nesąmonės ir tai uždirbo pinigų, aš nežinau kaip, matomai žmonės žiūri, žinai. Ir tiesiog tai buvo perkelta kino teatrą. Sutinko, jo. Toks formatas greičiausiai ir buvo užmanimas. Grinai, sakyčiau, man tai vat įmetama tokie, žinai, dar parodėjėlė, tai prasme, Lietuvos, nors šiaip farai, tai iš vis yra, aš, nu, gal neblogo laida, ten tokia veidrodė, žinai, pažiūrėti, kas yra valstybė. Taip. Bet šitoje vietoje akcentuojama, kad yra parodėjuojama, tam tikra ironija, žinai, ties paprasti žmonėmi, ir tu dar iš jų tyčios ir dar gauni pinigus. Taip. Tai man aišku, keista, dėl ko žmonės eina tokius filmus, nu, bet klausimas būtų, tai kokį norėtum pamatyti filmą arba kiną kūrimą? Lietuvių. Kas to manimo trūksta mūsų senai dabar? Pas mus šiaip žanrinio kino gana trūksta, tokių didžiųjų žanrų.
kažkaip buvo tų berods bandymų, ten buvo toks mokslinės fantastikos ten Aurora, buvo kažkokį ir detektyvą bandė daryti, bet nelabai pavyko, siaubo filmų mes neturim. Ir vakumas yra rimtas, bet ir tuo pačiu niša, manau, nes jeigu mes imsim kitą nacionalinį kiną, nuo kitos valstybės, ten kokia Japonija, Pietų Korėja, Hongkongas, čia jau tokie, nu, labai toli nuo mūsų. Tenais žmonės labai, labai sugebėjo tą savo žanrus, pavyzdžiui, Japonai siaubo kino žanrą labai išpopuliarino ir jie atrodo ima tokias banales temas, kaip koks skambutis, žinai, kad ten paima kasetę, iš kasetės išlenda žmogus, nu, kažkiek merga ir nužudo, ta prasme, tuos, kurie pasižiūrėjo po 7 dienų. Tai yra originalios, žiauriai idėjos, ta prasme, gali jos skambėti juokingai dar kažkaip, bet jos tikrai yra gana originalios. Bet pas mus to trūksta. Bet pas mus gali to būti. Ir aš manau, kad tiesiog čia net ir su kokybė, neturėdami kokybės, tie filmai gali būti įdomus ir gerai susižiūrėti. Jeigu imsime amerikiečių, ten koks Blair Witch Project, kuris buvo iš viso studentų darbas ir tai yra didžiulis sėkmės susilaukęs projektas. Nes jisai buvo gerai padarytas. Tose rėmose resursų jis buvo gerai padarytas. Mes tai grįžtame prie to, vienai tai kūrybiniai sprendimai, kad neturi pinigų, tai kartais gali būti labai originalus. Taip. Tas pats, žinai, kai ten Godaras kūrė tą 8,5 ir visi ten po to... Filinis. O, atsiprašau, ne, 8,5 Breathless ir kai visi tenais liaupsina tą jo montažą tokį šokinėjantį ir analizuoja ir tą filmą dėl to tokiu specialiu ir laiko. Nu, yra viena iš tų minčių, bent jau viena iš tų versijų teigiama, kad jis tiesiog pamiršo užfilmuoti arba nenufilmavo tam tikros medžiagos ir jis pas jį dėl to ten viskas šokinėja. Bet iš to kyla, žinai, realiai vos ne nauja kino banga. Tai tas yra įdomu. Ir Lietuvoje to galima. Sakau, tai man žanrinio kino trūksta. Man atrodo, dabar labai, vat būtent, pastarieji metai akcentuoja tą patriotizmo klausimą. Čia turbūt yra surišta su visomis tomis politinėmis įtampomis, kurios dabar vyksta aplinkui. Ir, ten, sakykime, iš Rusijos ateinančių tokių istorijos perrašymo naratyvų, tai mes tarsi tokį kontra naratyvą vystom. Bet vėlgi tokį, jisai iš savęs gauna toks išverstas va tos tokios kremlinės propagandos versija. Jeigu jie angažuoja tokį maždaug vat, tokią poziciją, kad čia visi yra, nežinau, pribaltikiai, čia yra maždaug vat, Rusijai visą laiką priklausė istoriškai, čia vat, be Sovietų Sąjungos čia nieko nebūtų buvę, tai mes tada sakom, gerai, mes padarysim, kad žodžiu čia pas mus jau buvo tokia kova, kad ojojo, ir čia buvo tokie herojai, kurie buvo kaip Herakliai. Ir niekas nesako, aš, ta prasme, partizanus labai gerbiu ir jie yra visiškai kertinis akmuo Lietuvos nepriklausomybės, tokiam, žinai, tos idėjos įtvirtinimui ir palaikymui. Tik tai va tas filmų perteikimas, man jis toksai karikatūrinis atrodo kartais. Galėtų būti jis žymiai realistiškesnis. Žinai, koksai Spielbergas, kai darė Gelbstinti Linį Rajaną, visiškai komercinį filmą, jisai tenais, kai ta yra Normandijos išsilaipinimo scena, ta D-Day, nu tai ten nebuvo parodyti kariai amerikiečių, kurie nešini, žinai, jav vėliavą tenais puolė ir tos vokiečius ten badė su to, žinai, vėliavos stiebu. Ne, nu ten rodo, kaip jie išbėga, juos ten varpa, jiems ten žarnos iš pilvo išlenda ir kaip jie ten verkia ir kaip jie ten vemia ir taip toliau. Ir, nes tai buvo. Tai kodėl lietuviai va taip nepadaro? Nu padarė. Ivaškevičiaus žali. Pažiūrėk, kokią kontroversiją sukėlė. Aš asmeniškai neskaičiau. Aš irgi neskaičiau, bet čia jau nu, literatūrinis kūrinys. Jo, literatūrinis, bet man rodo šitos temos tokį jautrumą. Ir jo, aš tau galiu pritarti, kad čia galvas tiesiog inversija ideologijos, kur yra neįdomi, nei kažkokia vertinga. Ir mes, sakykime, deklaruodami, kad turime laisvę, žodžio laisvę, kūrybos laisvę, mes ją nepasinaudojame. Taip. Mano būtų galima labai įdomi tema išvystyti šito klausimo. Kas iš tikrųjų priartintų tą visą tematiką. Iš tikrųjų partizaninis judėjimas yra kertinė istorijos dalis valstybės orumų išlaikyti. Taip. Ir neveltų šitą iki pat, netgi galbūt iki Žalakevičiaus, niekas nėra mirt, buvo partizanai, buvo vadinami banditais ir brakonieriais. Taip. Bent yra toks trumpo metro filmas, man atrodo, ten vadinasi Gyvėjai didvyriai, toks keturios novelės yra ir Žibriūno ten filmas ir ten jis ir yra vadinamas banditas arba brakonierius, o ne partizanas, nes partizanas jau turi politinę potekstę, kur reiškia ne šiaip kažkoks, tai žinai, huliganas, nusikaltėlis. Rezistentas toks. Jo, jau politinė rezistencija vyksta. Kovinė.
Aktyvi kovinė. Taip, taip, taip. O ne šiaip, kad, nu, nes pagal oficialių ideologiją tai savo norų prisijungia, viskas čia gerai, žinai. Tai va. O dar kokio, nežinau, trūksta. Man atrodo, dabar daug dar to kino kuriama tokia yra labai atliepiančio iš Holivudo ateinančias madas. Tai ne tik iš Holivudo, gal ir iš tokių populiaresnių europietiškų filmų. Ima formatus kažkokius, perdaro. Ten tas vat buvo, nežinau, nežiūrėjau to filmo, ačiū Dievui, bet kiek visi sakė, tragedija. Ten tas yra importinis jaunikis, kur ten atseit jodoodį parsiveda ir, žinai, iš kaimo kilus mergina kaip vyra, ar ten kaip sužadėtinė. Nu ir tada tarsi čia visa ta pašiepiama lietuvių rasizmas, pašiepiamas toksai. Čia kaip suprantu, ar europie, ar ukrainietiškas, ar rusiškas formatas buvo to filmo. Kiti filmai yra, ten toks buvo seniai gana, gal prieš kokius 6 metus, toks Sangailės vasara apie lesbietės. Irgi toks tarsi imituojantis tą Adelės gyvenimą tas buvo, tai mėlyna yra šilčiausia spalva, toks buvo prancūzų, kur Kanus laimėjo. Tai vat atrodo, kad dažnai irgi tos kūrė filmus, kurie tarsi, nu, tos temos net taip labai labai akivaizdžiai matytos yra užsienį ir atrodo, kad lietuviai taip pakeisdami vietą, pakeisdami veikėjus tą patį bando tik tai padaryti. Bet net siužetą pakankamai glaudžiai palaikydami. Kuo tai skirtusi, pavyzdžiui, jeigu darytų Hebrew Westerną amerikietišką? Jeigu darytų lietuviai Westerną? Jo, tai lietuviškam kontekste va kokia nors Gariūnų mafija ir Westernas. Kuo tai skirtusi nuo tavo filmų? Pasakytum. Aš bent jau sakyčiau, kad turėtų kažkokį nacionalinį prieskonį. Westernai, žinai, čia vat palėtėm anksčiau filmą, niekas nenorėjo mirti. Yra, žiūrėjau tokį interviu, kur kalbėjo toks lenkų kino kritikas, kuris sako, kad čia yra realiai pirmas lietuviškas Westernas. Ir tu tokių vizualinių atitikmenų tikrai rastų. Labai daug tame filme. Jeigu Westernas yra, žinai, filmas, kur yra jisai dažniausiai, jis yra kažkur ten Amerikos prerijose, lokacija, na, yra kažkokie tai neigiami veikėjai, kurie yra kažkokie banditai, galvažudžiai, yra kažkokie teisuoliai, kurie yra, arba ten, nežinau, teisėsaugos asmenys, ar tai yra kažkokie, nežinau, paprasto žmogaus, tokie atstovaujantis ar reprezentuojantis paprastą žmogų, kažkokie fermeriai, ūkininkai, kuriems tarsi yra kažkokie neteisybė vykdoma ir jie tada tarsi ima, na, ir tą teisingumą vykdymą į savo rankas. Ir viskas galų gale užsibaigia kokiam nors ten prerijų miestelyje, išsišaudo visi. Tai niekas nenorėjo mirti irgi, tiesiog paimam viską, perkeliam į Lietuvos kaimą. Turime kažkokį veikėją, kuris jeigu anksčiau būdavo dažniausiai iš Amerikos pilietinio karo grįžęs, tai čia turime iš rusų pusėj kovojantis vienas iš tų brolių, buvo iš antro pasaulinio grįžęs, jų tėvas yra nužudomas tų vat, negatyvių veikėjų, tai yra, nu, šiuo atveju partizanai, aitvaras ten berods tas nušauna, ir, nu va, ir turim tada galų galę netgi tą konfliktą, ten tik tai žinoma, žirgus keičia kažkokie sunkvežimiai, automobiliai, tie susišaudimai, nebe kažkoks salūnas ar ten bordelis, o kažkoks klonis, ten tvartas, tai va toks lietuviškas westernas. Man gal net būtų įdomiau matyti tokį filmą, vat imti ir westerno žanrą perkelti į tą vat partizaninio judėjimo laikotarpį. Ir taip tada mes rodytume galbūt partizanus, kaip tuos geruosius veikėjus, kaip tuos geriečius, bet galbūt va toksai būtų žymiai linksmesnio turinio tada filmas. Gautusi. Ir gal tada būtų galima jį ir truputį, nežinau, taikliau atvaizduoti netgi istoriškai. Nu, matai, tas Žalakevičius talentas dar buvo tame, kad jis įdėjo tokį bergmaniško egzistencinių paieškų tematiką. Aišku, tai, kad mes diskutuojame apie kiną ir galvasi filmas, kuris išnyrantis niekas nenori mirti, kuriam jau beveik 70 metų, tai irgi kažką parodo apie dabartinę kino situaciją. Taip, bet būtent, jeigu mes imam visą lietuvišką kiną, kuris buvo kūriamas jau nuo gana senai. Nu tikrai, turbūt, kokių kada jau taip aktyviai, man atrodo, buvau čia tokiam renginį, kalbėjo apie Joną Gricių. Ir, nu, jisai realiai priskiriamas pirmai kartai jau tų bent jau operatorių, kurie po karo pradėjo aktyviai dirbti. Tai sakė, kad kaip po karo sovietai realiai pradėjo ruošti tuos savo respublikose, nu, kino kūrėjus, kurie galėtų kurti filmus. Tai turbūt tas rimtesnis lietuviškas kinas pradėjo matytis, kad po kokių 50 metų jau pradėjo formuotis. Nu, Macaitis, pavyzdžiui, vardina kaip pirmą tikrą lietuvišką filmą, o ne tokia, žinai, ten kažkokie tai bachanalis ideologinės, kaip, pavyzdžiui, Marytė. Taip. Tai pirmą lietuvišką filmą jis vardina, Adomas norėjo būti žmogumi.
Ir 59 metų nu yra Lankėvičiaus filmas. Jo. Tai va. Nu va, jo. Čia 60-mečio pabaiga tada turbūt. Jo, jo. Tai mes turim tą laikotarpį, jeigu per jį mes turim 66 metų filmą, kuris yra va, 7 metai po to pirmojo, sakykime, tikro lietuviško filmo yra Niekas nenorėjo mirti. Ir jeigu mes vis dar jį aptarinėjom kaip kažkokį etaloną kino, tai tada tikrai liūdna. Nes šiandien aš filmų net kuriuos labai vertėtų arba būtų įdomu aptarinėti ilgai, aš nelabai matau lietuviškai. Ir sakau, man atrodo, to trūksta. Bet net ir trūksta galų galia tokių nišų, kurias galima labai paprastai užpildyti. Aš irgi manau, jeigu pasimta žanrinį formatą, tiesiog į kontekstantį vietinį. Taip. Vietinį kontekstą padaryt, kažkokių vis tiek įdomiusių sprendimų priimt kūrybinio. Būtų, nes dabar, sakau, bet koks yra skirtumas tarp to, kad tu pasakyvi, pavyzdžiui, Sangailės vasarą, arba tas importinis jaunikis, ir, sakykime, įsivaizduojama filmą, kur yra, nu, at, lietuviškas vesternas. Tai vis tiek žanras susidiktuoja tam tikrą formą. Taip. Kuri tu, o turinė tu su kontekstinė pagal vietinius standartus. Taip. O man tuose tavo išvendusi filmas, man irgi neteko matyti, tai žinai, šitas tušas kalbėjimas gaunasi, bet sako, vėl grįžtų prie to, man tai yra tokia turinio, sakykime, tam tikrai politiniai ideologiniai motyvai suranda. Nes vis tiek tas filmas Importinis jaunikis skirtas su tą mintim daroma, ten, kada, galbūt, ten, kada vyksta sklaida, nu, kad nu, pašiep lietuvių rasizmą. Taip. Bet, nu, aišku, čia negali sakyti, kad kažką kita problema paneigia tos problemos prasme. Bet dabar, sakyčiau, aš vis tiek manau, kad Lietuvos kaime didesnė problema yra tai, kad ten butelis degtinės lygiai kartai žmogaus gyvybei. Tiesa? Ten, nu, tas farika rodo, žinai, ten, ar ten pagrindinė problematika rasizmas Lietuvoje yra. Jis yra be abejonės, aišku, yra, čia dar nemažai darbo reikės šitą problemą išguldant. Bet vėl man kažkai jaučiasi paneka vėl šitam. Toks jėkimasis iš savęs. Piktas, pikta pajoka savo atžvilgių, savo tautiečių atžvilgių. Nu. Klausimą, nu, žinai, komercinis kinas, kuris tiesiog pinigus darosi iš to dalyko, kad aš nežinau, manau, kad čia gal viso pasaulio problema yra, kad mėgstam juoktis iš savęs pačių, iš savo kaimyno. Daug kas sako, kad čia toks labai lietuviškas bruožas yra, kad vat, tarsi, jeigu kaimyno namas dega, tai maždaug džiaugiasi lietuvis, tai gal čia tas daugiau figuruoja, kad dėl to tokie filmai kuriami. Bet filmo idėja iš Ukrainos atėjus, ar tai iš Rusijos, tai irgi tos tokios posovietinės valstybės, kurios na, nepriklausomybę atgavusios ir jose ta problema matyti yra. Tik vat, kaip tu sakai, manau, visiškai sustinku, kad ar tai tikrai yra ta problema, kurią jau taip labai reikia gvildenti? Galima, bet turbūt yra aktualesnių žymiai problemų, į kurias galima pažvelgti. Gal net galima ir su to pačiu komedijos, žinai, prieskoniu žvelgti į tas problemas. Ne, tai šitą formatą galima labai gerai padaryti. Aš sakau, nežinau, tas filmas yra, bet jeigu tu sugebi pašiept va, šitą, tam tikrus tokius socialinius tabus, taip. Bet plus dar pašiepi savo pašiepimą, jeigu iš tikrųjų tas yra autoironijos žingsnis į save, jeigu tu supranti tam tikrą vat, šitų visų politinių aspiracijų irgi esančią tam tikrą galios principą, jau Fuko terminais kalbėti, tai manau gali labai įdomas filmas būti. Prancūzai šiaip yra pakankamai geri iš šito momento, kad ironija ties kitu ir ties savim. Taip. Meistrai. Dabar tai aš matau tiesiog tokį neįsiblaivusio žmogaus pardymą ir tiek. Pas britus tas irgi gana gerai yra perteikiama dažnai. Jie kažkaip mėgsta iš savęs pasijuokti. Nu, tai yra ironija. Ironija yra apskritai, vat, šiai yra tas vaikščiamas pėlė išminim. Kad bet kokia ironija, kad nevyktų, turi būti kartu ir autoironija. Taip. O jeigu to nėra, tai tu gaunasi elementarus toks naturalizmas. Aš tai galvoju, būtų įdomu, galbūt kažką, bet istorinių kino. Žanrinis kinas, aišku, bet būtų įdomu pamatyti istorinį epą. Rimta istorinė. Nu, dabar buvo, matei, Seime mintis padaryti Vytauto metinėms filmą apie Vytautą Didįjį, kuriam galbūt ten, žinai, vos ne Holivudo studiją samdyti, kad būtų sukurtas. Tik kadangi tai ateina idėja iš Seimo nario, žinai, ir bijau, kad toksai, bijau, kad tada tas projektas būtų padarytas labai, su tokiu labai neskaniu politiniu prieskoniu. Kiek galbūt nelabai susitelktai pačio filmo ir tą tokio grandioziškumo kūrimą. Kiek daugiau į tą tokį, žinai. Kokį norėtum pamatyti?
Jeigu darytum tu, pavyzdžiui, filmą. Apie kažkokią lietuvišką asmenybę, grinai? Ne, grinai apie Vytautą. Ai, kokį filmą apie Vytautą? Jo, kokį darytum? Žinok, įdomiausia matyt būtų kurti, nu, tokį filmą, kuris gal kažkiek atlieptų tokius filmus kaip Troja, Gladiatorius, nu, toks, žinai, istorinis epas, bet jisai toks būtų daugiau pramoginis. Tai yra toks filmas ateiti pasižiūrėti reginį. Žinai, Žalgirio mūšio periodas. Tokį turėti galingą, didelio masto sceną, kurioje vyksta Žalgirio kautynės, visi įvykiai, kurie veda link to, ten gali ir labai įdomių istorinių aspektų atskleisti, parodyti, nes istorikai labai dažnai ginčydavosi po to, kaip suprantu, pastarieji metai ir studijos parodė, kad ten yra įdomių dalykų, pavyzdžiui, kad koks nors visą laiką buvo laikoma, kad na, Jogaila yra tas oficialus vadas tos jungtinės Lenkų lietuvių kariuomenės, Lenkų ir LDK. Tačiau, kaip dabar jau rodo istoriniai šaltiniai, ordinas priešais mūšį atsiunčia, kaip nu, tais laikais buvo priderama, kalaviją. Ir buvo anksčiau sakoma, kad tik Jogaila gavo kalaviją. O pasirodo siuntė du kalavijus, Vytautui ir Jogailai. Taip simbolizuojant, signalizuojant, kad Vytautas buvo lygiavertis. Iš vokiečių supratimu, Vytautas buvo lygiavertis valdovas ir lygiavertis karvedys, kaip ir Jogaila. Ir manau, kad daug tokių niuansų būtų galima atskleisti tokiame filme. Kad Vytautas buvo pasaulinio lygio, europinio lygio valdovas, kad jisai buvo rimtas politinis žaidėjas, kad jis buvo rimtas karvedys ir daugiau tai, žinai, orientuoti filmą. Aš irgi šitą problemą paliečiu. Šitą, gerai, istoriografijos iškriptos. Mhm. Ten kažkoks yra Lenkų, ar Lenkų kažkoks... Dlugošas. Kronikas jo, turbūt šitas veikėjas, kuris ten šimtmečiam sugadino visą šitą reikalą. Taip, taip, taip. Šitas čia, kad ten daug ten tų mitų yra, kad ten pabėgo, žinai. Taip, taip. Bėgiojo jis ten atsit per šitus iš ordino į Lietuvą, nuo Lenkų. Taip, taip, taip. Ir taip toliau. Bet ten, kaip sako, yra, žinai, visi ten buvo tokie politiniai motyvai ir daugiau viskas ten buvo, kaip suprantu, labai priderama tam laikotarpiui. Tai vat, kadangi žmonės iš viso kažkaip bent jau kiek tenka bendrauti mažai apie Lietuvos istoriją domis, ypatingai apie tą viduramžių periodą. O man jisai atvirkščiai yra turbūt vienas įdomiausių. Jis gal turbūt daug, turbūt dėl to, kad Lietuva tuo laikotarpiu, na, Lietuvos didžioji kunigaikštystė, tokiam buvo iš tikrųjų zenite galios ir įtakos pasaulyje netgi. Ir tas kažkaip yra mažai sureikšminama. Mes vatimam kažkaip ne tą periodą, mes imam tą partizaninį judėjimą. Čia galbūt yra daugiau siejama vėlgi politika, šiandieninės aktualijos, yra labai konkretus priešas. Priešas yra, nu, rytai, Rusija, Kremlius, Putinas. Ir reikia jam atsvarą turėti. Nes dabar, jeigu mes, žinai, orientuosimės į priešą kryžiuočių ordiną, kas yra vokiečiai. Na, vokiečiai tarsi draugai. Negalime dabar demonizuoti savo partnerių. Jau tiek Europos Sąjungoje, tiek ir NATO. Bet manau, kad tenais idėjų prasme ir vietos prasme kurti kažkokį labai įdomų pasakojimą daugiau. Nes jis yra visiškai, manau, neišplėtotas. Klausimas galbūt tai yra brangu, nes tai yra vis tiek nu, istoriniai epai. Tam, manau, reikia investicijų didesnių. Bet visiškai sutinku, kad toks filmas būtų žiauriai įdomus. Tai taip, aš matai, LDK laikotarpis jisai veikia mūsų sąmonė kaip tam tikras mitas, teigiantis mums tapatumą, tautos gyvybingumą žadantis. Problema tame, kad šaltinių nėra daug. Taip. Jeigu dabar netgi sugyba pas Baltursus yra toks litvinizmo judėjimas. Jo. Jie čia aiškina, žinai, tai prikol girdėjai. Kad jie savinasi mūsų jo, istoriją. Jo, tai lietuvių, tai čia tikrai žemaičių. Mhm. Hebra, vat, nusižemaitėjus. O šiaip LDK tai buvo Baltarusai. Jo. Čia problema net, sakykime, yra. Nes jie visus tos nuopilnus viską savo priskiria. Čia nemanau, ar kas grinais pasaulinių istorikų lygmenyje su visais žurnalais, ar ten kažkas labai rimtai žiūri juos. Jo, čia klausimas. Aš tas ir per daug nesidomiu, bet... Vietinė Baltarusų lygija, tai turbūt yra aktualu. Ir vat, kažkai, mes esam kaimynai, šitą momentą fiksuojam. Bet aš asmeniškai nesu šis... Nu, reiktų gal paskaityti istorinių šaltinių daugiau, bet kad būtų rimtai reagavęs iš šimtų istorijų, kad pasaulio, britų, amerikiečių, visus šitos pareiškimus.
Ir tas šaltinių nebuvimas, aišku, jis leidžia visokiam kitokiam savom interpretacijom, bet kartu tai leidžia kurti tą politinį mitą, ką kinas labai gerai moka, ne? Taip. Šitą vietą sukurti. Nes iš tikrųjų, su partizaniniu judėjimu viskas dar yra kažkaip šviežia, bet kokie tokie tarsisni bandymai, grįžtant prie Vaškevičius to. Taip. Matai, labai daug su Suomija kontroversijos susilaukė. Kaip tu paaiškintum tą fenomeną pirmos vietos MDB? Šošenko, pabėgimas iš Šošenko? Nežinau. Ten jie, man atrodo, su krikštatėviu vienodą balą turi, bet ten kažkaip skiriasi tas balsuotojų skaičius, man atrodo, Šošenkas turi daugiau tų vertintojų. Nu, nežinau. Netgi būtų antra vieta, kaip suprasti? Net jeigu dešimta, aš nesuprasčiau, bet... Žinai, aš manau, kad ten pakankamai ta tokia, kaip sako, galbūt kodėl yra, nu, atsiprašau, pradėsiu iš naujo, kad mano manimu, čia gal irgi yra įdingas mąstymas, bet tikrai geras filmas, bet galima pritaikyti nebūtinai filmui, bet kam gyvenime, turi būti pakankamai paprastai suprantamas dalykas. Jis gali būti labai, už save slėpti labai kažką grandiozinę tiesą, bet jinai kuo paprasčiau yra pateikta, tuo, manau, yra žinai, patrauklesnė žiūrovui, vartotojui ar dar kažkam. Čia ar imsi verslą, ar aplikacijas kažkokias kuriamas, ar vaidinimą, ar filmą. Tai Šaušenke tas labai yra patraukliai ir paprastai pateiktos tos laisvės, neteisingo apkaltinimo, žinai, temos. Ir kai žmonės žiūri, tu gali labai lengvai su tais veikėjais susitapatinti. Yra ta tokia, žinai, yra konfliktų daug tenais, yra ta tokia tematika, kalėjimas, čia žinai, piktadariai, geradariai kažkokie. Ir tai tame filme turbūt labai daug tų žmogiškų, kasdieniškų tokių yra momentų sutalpinta. Ir dėl to, kai tu žiūri, matyt, daugumai tas yra labai artima. Net jeigu pati forma, kad tai yra vis tiek kalbama apie kalinius ir apie kalėjimo gyvenimą. Bet visi turbūt gali labai, taip sakant, susiet save su to veikėju, pastatyti save lengvai jo poziciją ir suprasti jį ir užjausti jį ir apskritai tą situaciją vertinti. Labai kiekvienas turi turbūt, žinai, kompetencijos, nes tai yra toks, sakau, labai gyvenimiškas klausimas. Ir tada, kai jis yra patraukliai padarytas, atrodo gerai, ta tema visiems suprantama, aiški, žmonėms tas ir patinka. Ir, žinai, galbūt, kai didžioji dauguma žiūri Greitį ir įsiutę arba Titaniką, kur ten yra tokios temos iš viso dar, turbūt, žinai, nu, lengviau suprantamos, bet ten viskas daugiau paremta yra kažkokiais tai efektais ir vaizdinių kažkokių, tai, žinai, absurdiškumu, tai žmonėms tada tokia tarsi gyvenimiška tragedija, drama yra žymiai, žymiai aukštesnės vertės. Ir jiems tai yra dažnai turbūt aukščiau negu ten, žinai, Feliniai, Bergmanai ir dar kažkas, kur jau yra tokių psichologinių, meistriškų lygmenių giliai lendama į tuos dalykus ir labai, žinai, netradiciškai parodoma, pavaizduojami jie. Jeigu jie matė jos tos filmus, aišku. Jeigu iš viso matė, tai. Bet aš manau, kad, žinai, parodik žmogui tą patį Tarkovskį, kuriame iš principo turbūt irgi bus tos universalios temos vystomos tose filmuose, bet... Jos bus vystomas tiesiog tokiame lygyje, kad, nu, tu, jeigu tu prieš tai nebusi matęs panašaus lygio filmų, arba net truputį prastesnių filmų, bet jau einančių link Tarkovskio lygio, nu, tau ten bus tamsus miškas. Aš pats visiškai neneiksiu, aš žiūrėjau Tarkovskio kelis filmus ir man jie paliko labai gilų įspūdį, tai buvo Stalkeris ir Soleris. Bet aš, kai žiūrėjau jo filmą Veidrodis, man ten buvo ką veikti. Nes, ta prasme, aš nemanau, kad aš tą filmą supratau netgi. Tai buvo labai nuobodus filmas, jis buvo ilgas, jis buvo sunkus. Žinai, kaip mes va žiūrėjom Satirikoną ir buvo tokia irgi, žinai, bomba, sakykim, smegenys. Parašyta, nes vis duoja gerą kritinę recenziją apie Satirikoną. Aš tai ne. Aš irgi sunkiai. Būtų, nu, ta prasme, čia būtų toks turbūt, žinai, kaip sunku filosofijos straipsnį skaityti, kur, žinai, skaitai ir ten turi tiesiog, turi tuo gyventi, kad tokį filmą suprastum. Matai, tu dabar pasakai, sudėtingumas, kurį galima išmokti, aš manau, kad Satirikoną, bet kokie konversijai kalba, nu, tasme, verbalė kalba, nes, aišku, pats kinas irgi vaizdinių kalba reiškiasi, jinai
Būtų didžiulė, didžiulė prasmės redukcija. Irgi, taip. Reikia labai gerai. Čia, žinai, tas yra toks britų režisierius, Peteris Greenaway's. Jis yra sakęs, kad, nu, realiai šiandien ir, nu, šiaip visada sakė, kad iš principo, gal nebent anksčiau, vat kokiais antikos laikais, žmonės buvo raštingesni tuo klausimu, bet šiai dienai žmonės yra visiškai neraštingi vaizdinių klausimų. Vaizdiškai neraštingi, jisai tai sako. Ir jisai tai labai istoriškai pagrindžia, sako, mes, nu, realiai nuo pat atsiradimo rašytinio žodžio viską absoliučiai dokumentuojame žodžiais. Ir viskas yra raštu tik tai realiai paremta. Straipsniai, tekstai, jisai sako, netgi, nu, kas vaidinimas ar filmas, taigi yra paremtas dialogu, kuris yra parašytas. Ir tai jau nebėra vien tik vaizdinių kalba. O sako, įsivaizduokit, jeigu mes padarytume filmą, kuris yra vien tik vaizdiniai, ten nebūtų jokio teksto. Ir mes turėtume suprasti, apie ką yra filmas, grinai žiūrėdami, žinai, besikeičiančius kadrus. Būtų tragiškai sudėtinga 99% mūsų. Kas neturi kažkokio, žinai, vizualinio išsilavinimo, kas ten nėra dailininkai ar nėra kažkokie, nu, grafikai, šitie režisieriai, operatoriai. Tai Satirikonas turbūt toks yra filmas. Labai, labai grynas vizualinio pasakojimo pavyzdys, kur tu žiūri ir taip. Net... Tai vat, tas pats, žinai, Bergmanas, man atrodo, kodėl jo yra labai... Kodėl jis yra toksai genijus laikomas. Yra tai, kad jisai ima tą dramaturgiją visą, prie kurios jis, su kuriais tikrai labai gerai pažįstamas yra. Bet jisai ją šalia sujungia su to būtent vaizdinių kalba, kuri pas yra labai stipri. Ir tada tu žiūri ir tu matai realiai, kad, tarkim, tekstas eina apie vieną, o tie vaizdiniai jie ne tai, kad pastiprina arba iliustruoja tą tekstą, bet jie dar papildomas reikšmės kūrė. Ir va tas yra labai... Manau, tas būtent ir išskiria jį ir padaro jį tuo vat, būtent kino meistru. Ko galbūt nesugeba tas pats, manau, Scorsese, kuris kūrė, nu, kūrė kiną, kuris vis tiek yra daugiau paremtas raštu. Literatūrinis kinas, jo. Taip. Naratyvus labai svarbu, dialogai. Tas, jisai pats yra kalbėjęs, kad jis yra, jisai sirgo vaikystėje kažką liga ir labai ilgą laiką prileido kambarį. Scorsese? Jo. A. Jisai pats ir nekartą minėjęs, kad pasitas vaizduoti, vizualinis tas pradas yra, nėra pakankamai stiprus. Taip. Aišku, sakau, jis yra, aš man šiaip net keisa, kodas knygų nerašo, nes grinai yra tokio literatūrinio mąstymo žmogus ir tas aiškiausiai matys paskutinėme filme. Mhm. Aš manau, kad ten scenarijų galima perskatyti ir tai, kad tu matei kine, tas bus scenarijus. Realiai. Bet pavyzdžiui, kuom Tarkovskis skiriasi, Tarkovskis, jeigu pastebėjai, visą laiką imdavo tokias pusiau kokybiškas knygas. Mhm. Jis niekada nekarinizuodavo genialių kūrinių. O tokius kažkokius Solėris, tai man atrodo, Lenkų science fiction autorius buvo toks. Lėmas. Jo, ir jisai iš jų padarydavo genialius kūrinius. Dėl to, kad jisai tiesiog, kaip sakė Birmanas apie jį, tai buvo žmogus, kuris sugebėjo gyventi sapnų karalystėje. Ne, kaip sapnuoji, tu jauti visišką vaizdinę autonomiją. Taip. Tu tai, ką matai, tu esi tame vaizdinė, bet tu pas nesupranti, apie ką eina kartais kalba. Tu toks esi tarsi svetimkūnis tame reikale. Tai vat kalba turi šitą momentą, jinai vat kažkaip mes esame prie kontrolės, labiau ją įvaldę. Žinai, bet čia įdomu, nes koks Kubrikas, jis irgi yra laikomas jau to tokiu būtent vizualiniu pasakotoju. Bet pas jį vis tiek yra daug to literatūriškumo kine. Ir čia galbūt tokia tik paralelė, kokia kosminė odisėja, irgi nebuvo toks labai, nu jau, žinai, bestselleris. Irgi pagal knygą ekranizuotas kūrinys. Bet iki šių dienų labai daug labai jaudina ir visi labai į tokių šviežių kūrinių laiko vis dar nuo 68 metų. Matai, man Kubrikas, ja, bet šitas skirtumas tarp Tarkovskio, kad Tarkovskį analizuot stengiant suprasti per sudėtingumą yra klaida. Čia yra visų kritikų klaida, kad jie bando šifruoti jį, tarsi yra. Mhm. Bet esmės dalykas, kad tu turi ne šifruoti jo kino kūrinį, ar Tarkovskio kažkokį filmą, bet turi pas numest nuo savęs tą tinklą, filtro, įvairių metaforių ir simbolių. Nes jis kalba labai paprastai tokiais pirmapradiškais vaizdiniais. Mhm. Vanduo tekantis, žinai, ten, mamos žvilgsnis, kažkaip taip, kibirai tenais kaime teliškuojantis, degantis miškas, tai yra grinai toks skorybimas, jis į tokią archetipinę pasąmonę mūsų. Nu, viena iš galimų, aišku, ten jų jungų terminija man nėra labai artima. O vat Kubrikas, jisai, man atrodo, eina
kaip tik dar toliau ir pas viską tokių kažkokių ezoterinių tokių prasmių neaiškių prikabina. Tai kažkokių kilimų filmavimai, žinai, tokių. Tai irgi ta vaizduotė veikia. Bet man tai yra grinai toks technologinis, šaltas. Šitokių technologiniai šalti sprendimai. Jo, vat aš čia gal ir sutinku visai, kad pas jį to yra, pas jį gal daugiau iš technologinės pusės, o vat pas Tarkovskį yra daugiau to gal, nu, bet man atrodo taip ir sako, kad poetinis toks kinas tarsi gaunas. Jo, kaip jis berėžt poeziją, čia gal nevertai šitos temos dabar kliden, bet sakau, manau, dauguma žmonių, vat aš pas už vakar pažiūrėjau Rubliovą, tai nu, nėra nei vieno sprendimo, kuris pasentų. Nei vieno techninio sprendimo. O pas Kubriką tas yra. Nu, Kubriko, reikia prisiminti, kad kada išėjo Kosmoso Odisėja, tai vis vienas buvo techninis pasigėrėjimas. Taip. Kad galima matyti tokio raiškos, mėnulį, kosmos ir panašiai ir panašiai. Ir taip įtikinamai viskas veiksta. Ne? Dabar šitas argumentas dingęs yra. Tai pažiūrėkite Marvelo, ten per 2000 kažkai kosmosas vyksta. Sutinku. Truputį atgyvenęs filmas. Tai aišku, lieka ta hormonija, lieka kontrastai, spalvų gama. Vis tiek tai buvo genijus publikas, čia klausimo nėra, bet yra nemažai pasenusių dalykų. Sutinku, jo. Tu esi padaręs didelę klaidą. Kokią? Dabar prisiminiau. Esi parašęs vienoje savo recenzijoje, kad Plėtis kinas yra geras filmas. Taip. Ar vis dar labai, labai geras. Vis dar šitos nuomonės laikais? Taip. Geras filmas jis yra todėl, kad, čia taip labai paprastai pasakiau, Pilietis Keinas buvo savo laiku, ir yra laikomas, kad jis savo laiku buvo gana na, revoliucinis filmas. Ar jis dabar toks yra? Matyt, kad ne. Jo temos, kurios jame yra perteikiamos, jos yra pakankamai universalios. Aš taip laikyčiau, kad jis turbūt ta prasme yra pakankamai elementariai suprantamas, kaip ir tas pats pabėgimas iš Šaušenko. Yra tokia bendrinė tema, žmonėms jinai yra pakankamai gerai suprantama, tačiau viskas buvo perteikta gana tokiu tais laikais eksperimentiniu būdu ir tas filmas dėl to turi pakankamai rimtą svorį. Dabar ar tas filmas vertas būti vienu geriausiu visų laikų filmu? Nu, čia klausimas. Ar aš suprantu, ar jisai, kadangi dabar yra laikomas vienu geriausiu, aš tą suprantu, kodėl taip gali būti. Suprantu, kodėl žmonės galbūt gali jį tokiu laikyti. Ar jis ten turi būti, čia jau kitas klausimas. Ar man jisai patiko? Taip. Ar aš jį laikau geru filmu? Taip. Ar tai yra geriausias visų laikų filmas? Na, matyt, ne. Bet to manimu, kažkiek pasenusai. Nu, gerai pagalvojus, taip. Manau, jis turi tą laiko truputį dėmę ant savęs. Žinai, čia kitas klausimas, kuris neturi. Čia mes galim grįžti prie tų pačių kritikų, kurie dažniausiai ir sprendžia šitus dalykus. Ir prie net to paties politiškumo ir to kaip mus formuoja aplinka ir visa kita. Dauguma režisierių tą filmą, kurie matė, jie matė jį vaikystėje. Ir tas filmas jiems paliko tokį įspūdį, kad galbūt jie to įspūdžio negali atsikratyti ir senatvė. Ir kai jie kalba apie tą filmą, jie yra lydimi tokio, žinai, tokių romantiškų prisiminimų. Ir tas filmas jiems dėl to yra galbūt, žinai, Jie jo nepraleidžia per tokį brandumo ir kompetencijų filtrą, kuris galbūt jiems truputį tą filmo, žinai, galybę, didybę šiek tiek sumažintų. Ir jie gal tada pradėtų galvoti, kad, nu, gal iš tikrųjų tas filmas nėra jau toks geras, kaip aš jį įsivaizduoju. Bet kadangi visi mastome taip, kaip mastome, manau, tas filmas tą vietą dėl to taip rūžima aukštai. Vertigo, vat Vertigo Hitchcocko tą filmą neseniai nukarunavo. Ten toks kas 10 metų Sight and Sound daro režisierių, kritikų atseit reitingą, geriausių visų laikų filmų, kada nors sukurtų. Ir Vertigo svaigulys yra nu, nukarunavęs Pilietį Keiną. Po 50 metų jo buvimo numeris vienas pozicijoje. Tai, bet aš klausčiau lygiai to paties apie Vertigo, ar tai nėra pasenęs filmas? Dėl Vertigo nežinau. Aišku, galėjo kitas filmas pakeisti jį. Visiog man su Piliečiu Keinu yra tas momentas, kad, kaip tu ir pasakėjai, yra tokia tam tikra inercija institucinė. Savo metu tikrai buvo savo formą eksperimentinė. Taip. Buvo labai šviežias, plus mežis, žinau, būdų domėjomis jo produkcijos istorija. Tai buvo, buvo atsakas visai klasikiniai Hollywoodų linijai. Taip.
Ir aš suprantu, dėl ko jis gali būti dėstomas, pavyzdžiui, vieno dėstytojo tuose Amerikos universitetuose 30 metų. Bet laikas jau šiek tiek praėjo. Ir aš nesakau, kad jis blogas yra. Jis yra geras filmas, be abejonės. Bet ta visas anšlagas, didžiulis, kuris eina po jo, ta masė literatūra, tie analizių kiekiai nesuskaičiuojami šitą filmą. Jeigu šiek tiek paėmė atsitraukimą, atrodo, jie yra, nu, beprasmiškai šiek tiek. Čia, žinai, toks, anglai tokį turi išsireiškimą, nežinau, ar lietuviškai, tai bet vadinasi milking the cow maždaug yra, kad tu įmi temą ir tu ją jau sunki iki paskutinio, žinai, lašo. Ir aš manau, čia visose mokslos ir tiesetas yra, tiek istorijoje, tiek dar kažkur tu įmi populiarią temą, kuri, žinai, kad parduos, intriguos visą laiką ir tu apie ją rašai. Turbūt tas skaitytojas gal tikėsis kažką sužinoti daugiau arba kažką naujo. Bet kai iš tikrųjų tiek yra literatūros, tiek yra laidų ir viso kito prikurta apie tą filmą, aš bijau, kad bet koks bandymas gali sukurti nebent labai menką kažkokį šviežumo įnešimą. Bet tai nebus kažkas labai reikšmingo. Nu, ta prasme, manau, Pilietis Keinas jau yra tiek analizuotas ir jį yra žvelgta iš tiek skirtingų kampų, kad dabar, jeigu jį pažvelgsi iš dar vieno kampo, nu, jis nebus jau, jis netaps kažkokiu naujai revoliuciniu. Niekas dabar nepakeis turbūt mąstymo apskritai apie Pilietį Keiną. Kad jisai, vat, nu, su rimta argumentacija. Ne, dabar nepasakys kažkas, kad, vat, nemanau, kad dabar galėtų kažkas iš to ir tarkim pasakyti, Pilietis Keinas yra mėšlo gabalas. Ir va taip, nu, realiai gerai argumentuoti tą poziciją. To matyti niekada nebus. Bet kad išstoti ir dar kad pasakyti, kad jis yra šedevras, nu, matyt galėtų ne vienas ir ne du, ir ten jiems net argumentų daug nereiktų ieškoti. Aš manau, kad pavaizdavus, kodėl jisai imponavo tas filmas, ir su gera argumentacija, kodėl mes galime galbūt neką mažiau pasimti, stebėdami šito filmo recepciją visuomenėje, o ne patį filmą, ir padarius iš tokių negatyvių žvilgsnių, aš manau, kad tas poslinkis įmanomas yra. Pasakymo, kad tas filmas yra nieko vertas, realiai? Aš nesakyčiau, kad nieko vertas, bet kad jis prastas. Na, jis yra geras, bet ne genialus kūrinys. Matai, vėlgi tokia linija. Aš dabar prisiminti, tikrai turi būti pavyzdžių tokių kino filmų, kur buvo nesuvokimo, kaip galima nematyti ir nepatikti. Bet praeina kažkas laikas ir tu supranti, kad yra visiškai savo laiko produktas neblogas. Bet aš pavyzdį galvoju apie Altorių šešėlį, vat lietuviškoj literatūroj. Uh-huh. Tai aš nežinau, dėl ko iki šiol moko tą chrestomatinį literatūroj, lietuvių literatūroj jį. Atsižiūrėjau, ar jį daug apie jį kalbama yra? Tai be abejonės yra. Tai pagrindinė knyga, kurią žmogus atsimena iš savo perskaitos lietuvių literatūros. Čia klausimas dar kodėl. Kodėl prisimena? Dažniausiai, manau, sutinkama bus priežastis tai, kad tai buvo turbūt storiausia knyga, kurią yra skaitę žmogus. Ir turbūt tokia labai nuobodi daugam, asocijuojasi su tuo. Aš sugirdėsiu teigiamų atsiliepimų. Aš irgi. Viena geriausia. Man niekada nebuvo suvokimo, kodėl. Kodėl, pavyzdžiui, neskaito Gavelio. Mhm. Tai yra grinai vėl, grinai nusistovėjusi tradicijo, žinai, lietuvių filologija turi tam tikrą savo kanoną. Taip. Tu jisai vis kopiasi ir kopiasi, ta metakritika vis renkasi. Ir dabar, atsakymėlė, lietuvių mokytojų, dabar pasisidok situaciją, lietuvių kalbos mokytojas, kuris skiria vieną pamoką Altorių šešėlį, vietoj savaitės ar tenais, nežinau, koks dabar yra. Nu, ten neturbūt savaitę, dvi kokias analizuodavom, prisimenu. Bet, pavyzdžiui, skaitų Vilniaus pokerį, dvi savaitės. Tai čia iš tėvų būtų didžiulis nepasitenkinimas. Bet aš manau būtų racionalus sprendimas. Geras klausimas. Tai man tokie kažkokie kultūrinės fosilijos man priešai primena. Tiek Pilietis Keinas, tiek Altorių šešėlį. Bet tada klausimas, tu manai Piliečio Keino apskritai tada neturėtų taip statyti tokią poziciją? Ta prasme, jo reiškia tada turbūt turėtų neanalizuoti ar dar kažką, nes man atrodo, kad jį dera analizuoti ir dera įžvelgti kaip į tokį kino kūrinį. Galbūt jį verta kritiškiau pažvelgti, bet nebūtina jo ten, žinai, visą laiką taip išaukštinti. Bet kad apie jį kalbėti verta, aš manau verta. Ne, be abejonės. Bet su šiek tiek mažesniu patosu, aš sakyčiau. Nu, taip. O pavyzdys, pavyzdžiui, kino filmo, kuris anksčiau buvo kažkas, o dabar yra niekas, tai, nu, Griffito. Birth of Nation. A, taip. Kaip, nu, kaip niekas. Nu, tas filmas istorijoje visą laiką liks kino, kaip toks jau ta tokia naratyva
atradęs filmas pirmasis, nu bent jau toks masinės produkcijos. Pas jį ten yra tokių jautresnių klausimų tais visais rasinės nelygybės aspektais ir dėl to jis yra jau, žinai, galbūt raginama jo neberodyti, raginama apie jį nebekalbėti labai arba kažkaip kritikuoti, bet jis jau savai rašė istoriją. Ir žinai, aš manau, čia dabar visur tas poslinkis, labai įdomus metas yra, kai kalbama yra apie tai, kas čia, kas yra gerai, kas yra blogai, kas istoriškai turėtų būti laikoma, žinai, tokiu tuo menu, kurį verta toliau analizuoti, kurį neverta, kaip mes net ir Lietuvoje dabar su ir partizanais, ir visų posovietinių šitų, žinai, reliktų mūsų. Buvo vertinimas LRT, straipsnis buvo gana didelis apie tą patį Putiną. Ir ten autorė bandė ir paneigti tokį gajų mitą, kad Putinas buvo tarsi, yra tas tarsi mitas, kad Putinas buvo kaip meldas, kaip maždaug iš kurios pusės vėjas papučia, ten jis ir linksta. Kad tarsi jis toks buvo, jisai tai nuomonė į sovietų, kai atėjo nauja valdžia, jisai, taip sakant, palankus jai buvo. Konformavo, ar konformistas buvo to klausimu, nors prieš tai rašė vienokią literatūrą. Ir jinai taip gana giliai lenda į tų žmonių, kurie jį kritikuoja žodžius, retoriką, aiškinasi, kodėl taip, ir jinai netgi atsuka tą kritiką priešais tuos pačius žmonės. Ir tai yra toks, pavyzdžiui, žmogus Tomas Venclova labai iškilus, ir jinai sako, jisai yra vienas pagrindinių Putino kritikų. Nors jinai sako, pasižiūrėkime patį Venclovą, kuris, žinai, visą savo žinių lobyną, viską yra sukaupęs iš mokslo ir viso kito, kadangi jo tėvas buvo, ten berods, švietimo ministras sovietmečiu, sako, jie gavo būtus kažkokių buvusių tarpukario rašytojų, kurie buvo ištremti ir tose būtose liko visos jų milžiniškos bibliotekos, kuriamis Venclova labai didžiuojasi. Ir sako, Venclova mokėsi realiai, žinai, vos net kitų žmonių pelenų. Ir visas tas žinias įgavo ir po to jisai maždaug pradeda kritikuoti. O bet kokias kalbas apie savo tėvą jisai labai iš karto tiesiog nurašant kažkokio tarsi kritika jam, kalbant apie jo tėvą, yra kažkokia labai neetiška ir tai yra iš viso net neverta kalbėti, jisai tarsi pripažįsta savo tėvo paklydimą, kad tėvas buvo komunistas, bet... Aš kiek girdėjau, jis labai jo išsižadėjęs yra. Išsižadėjęs. Man atrodo, jo. Geras klausimas, tame straipsnė tas nebuvo paminėta, bet buvo minėta, kad ir tas pats Cvirka buvo jo giminaitis, berods krikšto tėvas buvo Venclovos Cvirka. Ir kai dabar buvo tas klausimas dėl Cvirkos paminklo vertimo, Venclova berods pasisakė prieš. Ir va tada toks išlenda tarsi žmogaus dvilypumas šito klausimu, kad jisai tarsi viena yra linkęs labai kritikuoti vien dėl to, kad jisai savų metu galbūt kažkiek buvo konformavo su tametinė valdžia, tametinė santvarka, bet pats visiškai nėra net linkęs kritiškai pažvelgti į savo paties, žinai, ugdymą ir į savo paties gyvenimo situaciją. Čia gal aišku irgi skamba taip gana marksistiškai iš tos pusės, kad žinai, maždaug ten privilegijuotoj pozicijoje augęs, nesupranta kitų žmonių, bet galbūt kartais kritikuoti kitus labai pačiam būnant panašioje pozicijoje yra keista. Kada tu tarsi kritikuoji save patį, bet, žvelgdamas į kitą žmogų. Tai čia filmuose, tą manau, irgi galima pažiūrėti, kad mes va dabar imam filmus, mes kritikuojam Griffithą, mes nenorim rodyti vienų filmų, norim rodyti kitus, tengi Bertolucci visą norėjo apskritai ten išbraukti vien dėl to filmo paskutinis tango Paryžyje. Visur menas visą laiką buvo tokios, žinai, tokių hedonizmų šiek tiek pakvipusi vieta, kurioje daug ir tos buvo bohemos ir tų visokių tokių neordinarinių situacijų, kurio žmonėms galbūt dažnai su etiškumu prasilenkia, bet iš to gimė daug kūrinių. Klausimas tada, ar reikia tą kūrinį, žinai, atskirti nuo autoriaus ar nereikia? Aš taip absoliučiai atsakysiu tavo šitą klausimą ir net nereikia pradėti jų lyginti. Meno kūrinys yra meno kūrinys, o jų kūrėjas yra du skiri dalykai. Aš visai pritariu. Nes čia... Poezijos eilutė, nesvarbu, kino jinai parašyta yra. Arba jinai yra graži, arba ne. Taip. Tas pats ir su kino kūriniu ir... Šitas mes dabar vyksta šitie dabar atminties perrašinėjimai, aišku. Kiplingas irgi dabar, žinai, kolonisto ideologijos atstovas yra. Mhm. Bet
jo įsivaizduoti be Kiplingo pasaulinės literatūros, aš manau, neįmanoma. Taip. Tai aš tik tai vertinčiau, vėl grįžtant prie Putino, tik tai jo, vėl šitą, nežinau, ką tai reiškia, nu, bet sakykime, meninė kokybė, jo literatūros. Taip. Man nepatinka,